Kokie tai būna red flagai, kurie atsiranda? Beveik visos, jeigu ne visos, problemos yra išsprendžiamos. Stipriau tikiu, kad klientai gali išspręsti savo klausimus, nei jie patys tiki. O jiems atrodo, kad nu, tai yra viskas, čia yra pabaiga, tai buvo neištikimybė, buvo tas bonas ir visa tai yra išsprendžiama. Ko aš negaliu padaryti, tai iš juos išspręsti ir įdėti tiek pastangų, o pastangų gali reikėti labai daug. Aš nebebūsiu tokiam pačiam santykyje, aš moku užsibrėžti ribas, aš noriu lygiavertės partnerystės, jeigu tau tinka, bandom kurti santykį, kas yra gerai tokiam santykiui. Labas, Arnai. Labas, Artūrai. Malonu tave matyti pas save laidoje, studijoje. Nu, gražiai įsirengiai. Ačiū tau labai. Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti trijų dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū jums labai. Šiandien noriu su tavim pakalbėti apie pozityvę temą, kuri tikiuosi praėjus šventėms dar labiau visus paskatins tik tai gerinti savo santykius, jų negriauti, o jeigu jaučia, kad kažkas tai jau tenai, žinai, virpa, tai tinkamu metu susibalansuoti ratus ir važiuoti toliau. Žinai, reikėtų susigriebti dar, kol nevirpa. Tai mes apie tai ir pakalbėsim, kaip tą pastebėti, pamatyti ir išgirsti. Tai mes šiandien paliesim ypatingai įdomią temą santykiuose, tai kaip juos išlaikyti. Ir aš norėčiau pradėti turbūt nuo pačių pagrindų, tai tiesiog tavęs paklausti, kaip mes turėtume ieškoti arba rasti tinkamą partnerį? Šitas klausimas, šimta metas. Aš žinai, partnerio neieškojau 15 metų gal, ar kiek jau čia, nuo 7 metų, tai čia jau daug nemažai. Mm-hmm. Ir per tą laiką galvoju, ar yra kažkas pakitę. Turbūt, kad ne. Vakarų kultūrai mes vis tiek, kad ir kaip begalvojam, mes ieškom ir retai kas iš skaičiavimo galvoja, va šitas partneris turi va tokias savybės, man tinka jos ir aš dabar čia su juo jau kursiu tuos santykius. Dažniausiai mus vis dėlto įvelia tas emocinis įsimylėjimas, žinai, kur pasineriam į drugelius pilve ir tada staiga atsibundam, kad mes jau ar ten turim vaikų, arba jau ir tada jau reikia pradėti kurti santykius. Tai šiaip statistiškai nėra taip, kad jeigu tu pradedi santykius be įsimylėjimo, būtų prastesni santykiai. Nu, ta prasme, netgi priešingai statistiškai tvaresnės santokos yra iš tų kultūrų, kur ten tėvai suranda tavo antrą pusę netgi. Bet aš toks labai stiprus realistas esu. Aš žiūriu vat, realybėj, kaip mes ieškom. Tai kad ir kiek aš turiu pažįstamų, kurie ieško antros pusės, tai tas ieškojimas dabar yra gal apsunkęs dėl to, kad yra labai daug pasirinkimų. Visi tie perteklinis pasirinkimas. Ne tiek perteklinis, kiek galimybės. Žinai, nu, tu įsivaizduok ten prieš kelis šimtus metų tu gyvendavai, kiek galėdavai pasiekti savo kaimo, ten miestelį, kažkiek aplinkui, kažkiek yra įmanomų opcijų tau, tavo amžiaus, daugiau mažiau plus minus, nu ir tu iš jų renkiesi. Ir tai stresas ten būdavo, ar čia tą pasirinkau, ar ne. O dabar opcijos visos praktiškai pasaulio moteris arba vyrai visi tau prieinami yra per ten Tinderį, per socialinius tinklus. Ir kad ir kokį surandi, tu visada gali galvoti, šitas turi geresnių savybių. Šita, man atrodo, kad gal geriau jinai kažką darys. Ar ne? Ir rezultate mes esam nuolatiniam strese. Nu, tobulybės beieškant. Nu, kad ir kaip keistai beskambėtų, bet didesnis pasirinkimų kiekis sukelia daugiau streso. Nu, jeigu mums reikia išsirinkti atostogausim ten ar ten, mums pakankamai lengva. Bet jeigu reikia išsirinkti iš 70 krypčių, kur atostogausim, yra stresas, visas palyginti, visas įsivertinti tas kryptis turiuomeninė moteris šiuo. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Kaip, jeigu, tarkim, yra tokia, žinai, aš esu kažkada tai taip sėdėjęs ir diskutavęs su draugu ir sakau, žinai, tos paieškos būna taip, kad
kai tu esi labai alkanas ir eini į parduotuvę, tu dažniausiai prisipirki beleko. Ar nėra to paties santykiuose, kad kai tu esi jau toks alkanas santykių, ar tu ilgai būdavai vienas, ar desperatiškai tu nori susirasti partnerį, tu gali susirasti netinkamą partnerį? Yra, tik tai ne nuo, su maistu, žinai, yra nuo trukmės, nuo paskutinio valgymo, kiek praėjo ten, jis maždaug, nu, ir kiek ten buvo pavalgęs. Tai su partneriu yra ne visai taip, netgi trukmė priešingai gerai veikia, jeigu tu ilgiau pabūni vienas ar viena, nes jeigu tu buvai santykiuose, kuriuose kažkas įvyko, emociškai stipraus ypač, ten kokias nors išdavystės, dar kas nors, tai jeigu tu pradedi iš karto naujus santykius, labai tikėtina, kad tu bandysi kompensacinių pagrindų tą kurti. Tai yra, jeigu ten buvo kažkoks žmogus, kuris labai stipriai eidavo į vakarėlius, tai stengsis turbūt susirasti kažką, kas yra labai namies, prie namų prisirišęs žmogus. Ir tai nebūtinai yra tai, kas padarys tave laimingą, tai yra tiesiog tai, tu bandai kompensuoti. Ir tas pats liečia ir išėjimą iš namų, jeigu tu namuose gyvenai su stipriai valdingu ten tėčiu ir išeini į tą savarankišką gyvenimą, greičiausiai ieškosi kažko, kas taip stipriai tavęs atrodo nevaldytų ir nu, kažkokiu būdu vat, išeiti iš, kompensuoti tai, ko neturėjai. Arba neturėjai saugumo namuose, nu, tai klasikinis dedį iš jūs, tada pradedi ieškoti ten kažko, kas tau suteiktų saugumą. Čia priklauso, aišku, moteris vyras, bet, nu... O vat, gerai, sakai, tą patį, kaip parduotuvė. Nepabėkite. Noriu pasinaudoti galimybę ir nuoširdžiai jūsų paprašyti, jeigu jums patiko šis pokalbis, tapti vienu iš Contribee rėmėjų. Tapdami vienu iš Contribee rėmėjų, jūs padėsite augti mūsų kanalui. Visi rėmėjai laidas pamato kur kas anksčiau ir gauna dar papildomų privalumų. Bet kokiu atveju, širdingai dėkoju jums už pasitikėjimą, tad nepamirškite žemiau paspausti mygtuko prenumeruoti ir priminimo, kuris praneš apie ateityje naujai atsiradusias laidas. Ok, ačiū, kad išklausėte ir tęsim mūsų nuostabų pokalbį. Nu, taip, o kai sakai, gerai, priklauso vyras ir moteris. Ar yra kažkokie fundamentalų skirtumai tarp to, ko ieško vyrai ir ko ieško moteris? Aš manau, kad yra. Šiais laikais labai nepopuliaru sakyti, kad yra skirtumai tarp vyro ir moterio. Bet aš manau, kad yra, nes paaiškinsiu, per kurią prizmę žiūriu. Aš negaliu remtis ten kažkokiais tyrimais, kuriuo aš nesu daręs, bet aš labai stipriai analizuoju instinktus žmogaus. Ir yra dvi rūšis instinktyvių reakcijų, tai yra medžioklės ir rinkimų, ir jos dažnai vadinamos vyriškomis ir moteriškomis. Tai nėra tikslus apibūdinimas, nors istoriškai tai būdavo, kad yra medžioklės instinktai yra susijęs su urviniais vyrais ir urvinės moteris su rinkimo instinktais, nu, siejamos taip labiau. Šiais laikais labiau yra, kad kiekvienas žmogus turi ir tų instinktyvių reakcijų išvystęs. Aš, pavyzdžiui, užaugus su mama ir seserim, tai aš labiau esu išvystęs rinkimo instinktus, buvau išvystęs ilgą laikotarpį. Ir man tik po to reikėjo mokytis medžioklės instinktyves tas reakcijas, adaptuoti kažkaip išmokti. Ir dėl tų reakcijų aš žinau, kokio instinktyvaus saugumo siekia dažnesnis vyras. Ir dažnesnė moteris, statistiškai. Bet tai reiškia, kad jeigu tu šautumai tokį random, žinai, žmogų visuomenį ir sakytum, tai tu ieškai to, tai tu pataikytum apie šiam procentu, mano galvo. Be abejo, priklauso nuo vaikystės, kaip jo, nes, tu sakai. Nes tu gali, žinai, pavyzdžiui, šautumai mane ir aš užaugau tarp moterų, ir aš labiau rinkimų instinktos ir aš greičiausiai ieškojau ne visai to, žinai, instinktyviai, ko statistiškai turėtų ieškoti. Bet instinktyviai moteris tikėtina, kad labiau ieškos tokio instinktyvaus saugumo, tai yra, kad su ja užmėgstų ryšį, o vyras labiau ieškos pripažinimo, kad pasitikėtų jo kompetencijomis, pasitikėtų juo ir sektų pasakyti. Bet čia statistiškai. Tai sakau, šaudamas gali tik šiam procentu pataikyti. Ok. Aš suprantu, kad šiais laikais, kaip ir tu sakei, nebadinga, bet pabandykime šiai laidai išskirti dvi lytis, nes tai bus paprasčiau, o jau mes kalbam apie biologinės lytis. Tai vis tiek kažkaip tai turbūt ta pasaulėžiūra ir tas visas žvilgsnis į savo partnerį eina iš vaikystės, kaip mūsų auklė ir taip toliau. Tai man vat įdomu, kokie vat santykiai išlieka tvirtesni? Ar tie, kur vat mes turime labai daug panašumų su kitu žmogum,
ar turime daug skirtumų. Nes vieni sako, kad skirtumai atvirkščiai leidžia vienas kitą pažinti, kažką tai veikti daugiau, aukti kartu, nes vienas kitą mokom kažko. Kiti sako, kad vat, reikia panašumų, nes tada galim užsiimti bendrą veiklą. Jeigu abu intravertai, tai vat, abu intravertai ir niekur neinamie vakarėlius, mums labai faina kartu namie žiūrėti filmus apsikabinus. Mm. Tada nėra chaoso, ne? Nes vienas savaitgalį nori išeiti pašėlto, kitas nenori ir tada atsiranda konfliktai. O kaip yra iš tiesų? Iš tiesų, aš labiau žinęs, čia savo nuomonę gal išdėstysiu. Nėra svarbu, ar susipažįstant jūs esat labiau panašus ar labiau skirtingi, iki tol, kol mes neprinam prie ekstremumų, kad skirtumai yra radikaliai skirintis. Kokie tai galėtų būti pavyzdžiai? Radikaliai skirintis, nu, realius pavyzdžius galiu pavardinti. Pavyzdžiui, susipažino pora ir jie nežinojo, kad jie turi radikalius skirtumus, bet jie paaiškėjo tada, kai Rusija pradėjo karinius veiksmus prieš Ukrainą. Mm. Ir tada paaiškėjo, kad vienas iš poros yra užaugęs su Rusijos propaganda, o kitas su vakarų kultūra. Ir jie atstovauja priešingas stovyklas. Taip. Tu įsivaizduok, namuose, kai vienas žmogus nori remti Ukrainą, o kitas... Nenori. Nenori švelniai pasakyti. Nu, tai yra savotiškas karo stovis namuose. Okay. Ir, nu... Kaip tai, o kaip tai spręsti? Nes jeigu santykiai jau buvo ten 10 metų ir vat staiga taip atsitiko, tai tam sprendimas yra ar čia jau viskas? Yra ir labai nelengvas. Ir nesu tas žmogus, kuris pasakytų, ar tai porai pavyks ar nepavyks, nes priklauso nuo to, kiek jie bus pasiryžę augti. Žiūrėk, kas liečia santykius, kai du žmonės sueina, jie yra skirtingi. Du žmonės bet kokia atveju yra skirtingi. Ir kai mes sakom, mes esam panašus ir, pavyzdžiui, kuo panašus? Turim vienodą hobį, ar čia jau reiškia, kad panašus? Turim panašias vertybės dabar, o kokai bus ateity, vertybės keičiasi. Turim panašią dienotvarkę, kol kas, kol neturim vaikų, ne, o kaip bus po to. Mes visiškai nežinom, kas vyks, pagalvok save prieš 10 metų, įsivaizduok ir dabar. Taigi yra du skirtingi Artūrai, kuriuos tu žvelgtum. Taip, jie turi kažkokių panašumų. Ir santykiai yra apie skirtumų valdymą. Santykiai apskritai yra skirtumų valdymas. Reikia labai teisingai suprasti, kad mes matom tik tai nedidelę dalį to, ką mokslas žino, kad galima regėti. Nu, ten rentgeno spinduliais mes nematom, negalim keurai matyti. Ar ne. Girdim mes irgi tik tai dalį spektro viso, aukštesnių, žemesnių dažnių negirdim. Ir mes visom savo jūslėm, aš esu girdėjęs, kad suvokiam tik tai apie 2% to, ką mokslas gali pamatuoti. Wow. Aš negaliu tiksliai, čia pastikrinkit tą informaciją, aš tik tai skaičiau šaltinį ir netikrinau, ar ten tiesa parašyta ar ne. Bet jeigu mes matom ir girdim ir visomis lėms suvokiam tik tai 2% to, ką mokslas gali pamatuoti, reikia pirmas dalykas suvokti, kad mokslas daugiau gali, yra daugiau nei mokslas gali pamatuoti, pirmas dalykas. O antras dalykas iš to, ką suvokiam, mes dar dalį informacijos ištrinam, ignoruojam ir tai klausimas, į ką mes savo tuos 2% nukreipiam. Jeigu mes nukreipiam į tai, kuo mes esam panašus, mes su kiekvienu žmogum rasim, kuo mes esam panašus. Nu, ten turim dvi ausis. Randi tai, ko ieškai. Taip, ir jeigu mes nukreipsim, kuo mes esam skirtingi, net tai labai du panašius žmonės, paimkim visuomenės normomis, mes rasim, kad mes turim nesuderinamų skirtumų. Nu, tai vat čia klausimas, kur mes nukreipiam tuos tą jeigu, savo fokusą. Jeigu pažinties eigoje vėliau spręsti tuos dalykus, aš suprantu. Bet tai tik pažinties eigoje. Bet pradžioje, žinai, būna, tarkime, pirmi keli mėnesiai draugystės, ne? Ir tikrai nemažai yra porų, kurie nebevysto santykių tik dėl to, kad jaučia, kad yra daug skirtumų. Nu, vat, jei patinka į savaitgalį įstūsinti, o man nepatinka, tai, ai, nu, nervuoja mane čia. Arba jis ten per daug ten, nežinau, dviračių važinėja, o man patinka kaip pasivaikščioti, aš su juo niekaip nerandu laiko to padaryti. Ar vis dėlto tokia pora, bet visa kita atrodo gerai, bet yra daug tokių, žinai, galbūt laiko leisti kartu neranda. Kaip tokius dalykus spręsti, jeigu jauti, kad viskas gerai, bet ar čia kompromiso ieškoti, kalbėtis? Čia yra, matai, tai ką vardinį dabar, jeigu žiūrėt ilgojo laikotarpį, mes kalbam, nu, aš mėgstu kalbėti, tiksliau, mano tema pagrindinė yra ilgalaikiai santykiai.
Aš nesu nei terapeutas, nei psichologas, aš esu labiau mėgstu dabar sakyti strategas, suradau savo žodį, žinai, pavybūdint. Nes aš žinau daug strategijų, kaip padaryti, kad santykiai neveiktų. Pradžiui žinojau kelias, kurias pats išbandžiau. Po to... Savo patirtim. Dabar jau klientų žinau strategijų, kurias neveikia. Ir žinau kelias, kurios veikia. Nesakau, kad žinau visas, bet nu, žinau kažkiek, kurios veikia. Ir jeigu mes kalbam apie ilgalaikius santykius, 20, 30, 40 metų, tai pagalvok, tarp 20, 30, 40 metų tas skirtumas, kad mums susipažinus 20 kelių metų vienas mėgo eiti pasivaikščioti, kitas ne, jis yra, nykstamai mažas. Bet yra fundamentaliai labai dideli skirtumai, kurie, vat, sakau, gali tikrai pačioj pradžioj, ten vienas žmogus nemato savęs sėsliai gyvenančių ir yra visiškas klajoklis, pavyzdžiui, o kitas visiškai sėsliai gyvena. Nu, jiems bus beprotiškai sunku. Mm-hmm. Tas pats su tuo karo atveju ar ne, ir su propagandom ir skirtingom stovyklom. Tai tuos skirtumus suvaldyti yra beprotiškai sunku. Todėl, kad mes turėtumėm gebėti priimti kito žmogaus gyvenimo būdą, neteisdami jo, nemenkindami jo. Ir po daugybės mokymų aš taip drąsiai sakyt, kad galėčiau priimti ten Rusiją palaikantį žmogų ir gyventi su juo diena iš dienos, abejoju, labai stipriai. Okay, tai mes kalbam... Nepaisant to, kad suvokiu, iš kur kilo, kad ten buvo užaugintas su ta propaganda, ir kad nu, jo pasaulyje, bet vis tiek aš suprantu, kad nu, aš su kita užaugau, žinai. Tai čia tokie, sakyčiau, jau labai plataus požiūrio dalykai, ne? Jo, ir sudėtingi. Bet, pavyzdžiui, priimti skirtumus smulkesnius, kad vienas mėgsta išeit pasivaikščiot, o kitas nemėgsta išeit pasivaikščiot, nėra labai sudėtinga. Nu, tai yra emocinės brandos reikalas, nes dabar, žinai, aš auginu 2-5 mečius. Tai jiems emociškai sunku priimti net ir labai menkus skirtumus, kad vienas žaisdamas nori apsimesti pele, o kitas sako, ne, būk katė. Ir nu, jiems jau per sudėtinga priimti skirtumą, kad kitas turi savastį ir nori nuspręsti, kaip jisai nori. Mums žiūrint iš šono, atrodo jokinga, nu, taigi pažaiskit pele, po to pažaiskit katė, koks skirtumas, ar ne. Tai su ta emocinė branda aš mėgstu labai imti vaikų pavyzdį, nes mums lengva pasižiūrėti, kad jeigu žiūrim į tą nu, pirminę emocinę brandą, tai mums labai aišku, kad iš jos išaugama. Ir kažkodėl mes užsiciklinam, kad iš dabartinės mūsų emocinės brandos tai jau neišaugama. Aišku, jeigu nieko nedarai, gal ir neišaugama, bet jeigu kažką darai, jeigu iš tikrųjų mokaisi, sprendi egzistencinius klausimus savo gyvenime, žinai, keli klausimus, ieškai atsakymų, nu tai natūralu, kad priimti dalykus, kurie anksčiau man atrodė, ne, aš tuo tai jau tikrai nebūčiau, jeigu jau ten Dovilė eitų kažkur, tai aš, žinai, tikrai nebūsiu kartu, ten po, va, tarkit, kad ten po mūsų krizės, kada ten mes ten skyrėmės ir susitaikėm, galvoju, niekada daugiau nebūčiau su Dovilė, jeigu jinai eis ten viena į kokius nors vakarėlis. Dabar tai tik eina. Nes visiškai kitoks suvokimas pasidaro po, kiek čia prie, 5 metai, 7, nežinau. Bet tu pats minėjai, kad tu augai su mama ir sese. Taip. Ir turėjai to feminin mąstymo, ne? Taip. Tai galima sakyti, kad santykių tam tikrus principus mes atsinešam iš tėvų, iš vaikystės, nes matom kaip pavyzdį, bet vėliau mes galime performuoti tai ugdydamėsi. Taip, visiškai. Kur pas tave vyko tas lūžis ir kaip tas ugdymas, kaip atpažinti, kad kažką reikia keisti? Gal kitas nekeičia, bet tai jam kenkia visą gyvenimą santykiams. Kaip suprasti, kad tai kenkia ir reiktų kažką keisti? Nes tu supranti, aš girdžiu dabar suprantu. Ir labai daug psichologių pasakoja, kad ypač išsiskyrę tėvai, vaikas lieka, berniukas lieka su mama, auga su mama ir visą laiką skatina, kad bendrautų su kažkokiu vyru, nes užaugina labai tokį minkštą vyrą, kuris po to moteriams ir net nereikalingas, nes, kaip visą laiką sako, žinai, geri berniukai nereikalingi. Taip, nu, tai va čia tie, to medžioklės instinkto trūkumas, tarp kitko, čia apie tą gerą berniuką, nes ar nu, tai tikrai buvo geras vaikas. Nu, iš, va, buvo tos ir kur, kaip tą pastebėti savyje, kokie yra to bruožai? Tarp kitko, nereikia, kad žaugintų viena mama, gali ir dviesi auginti, jeigu tėtis nerodo dėmesio. Nebūna namie arba nerodo dėmesio. Ir mama augina. Tu teisus. Kad ir kaip skaudžiai tai beskambėtų, bet krizės dažniausiai priverčia mus atsibūsti. Ir tada, kai mes susidurėm su realybė, kurios nebegalim ignoruoti toliau, tada mes pradedam kažką keisti. Arba, nu,
arba atsitraukti, bėgti nuo problemos. Aišku, sprendimų yra ir kitų. Ir mūsų atvirgi buvo tas pats, kad mes gyvenom, susitokėm, mūsų santykiai po santukos pradėjo prastėti, kas yra standartas, tarp kitko. Bejo, kodėl tai fiksta? Nes girdžiu jau daugelis sako, kam tos vestuvės, nes po vestuvės skiriamės visi. Šitą aš jau žinau ir ne vieną statistiką skaičiau, tai jau čia galiu patvirtinti, po santokos santykiai pradeda, nu nebūtinai po santokos, po apsigyvenimo kartu, nu po kažkokios įsipareigojimo, santykiai pradeda prastėti su sąlyga, aišku, jeigu mes nieko nedarom dėl to. O kas suklikina, kad uždėjus žiedą ant piršto, staiga kažkas pasikeičia ir žmonės skiriasi? Todėl, nors prieš tai draugavo 7 metus, ten 5 metus. Net ir to 7 gyvenant santykiai po truputį. Matai, gamtoj panašu man į tai, kad viskas arba auga arba miršta. Nėra kitaip. Ir gali tiesiog taip lietai vykti, kad mes nematom ar auga ar miršta ir atrodo, kad viskas stovi. Bet nu, su santykiais irgi tas pats. Arba jie progresuoja, turi jie ugdomus, mes tampam vis emociškai brandesnėjose, arba po truputį... Važiuojam žemyn ir kažkada, žinai, tos lėtinės, aš mėgstu jas vadinti lėtiniam problemam santykiu, tos lėtinės problemos pasireiškia ir tada jau mes norim pabėgti. Tai priežasčių yra ne viena. Viena iš priežastis yra instinktyvi, todėl kad kai mes pradedam kurti santykius, tai atsiranda fokusas į užkariavimą širdies, nu, ten, arba sužavėjimą ir mes skiriam tam dėmesio. Ir instinktyviai, kai tu tai pasieki, tu nebeskiri tam dėmesio, nes tai yra jau lyg ir padaryta. Ir mūsų visuomenė yra suformuota, kad, nu, vat, sukūriau santykius. Lyg santykiai būtų kažkas, vat, sukūriau stalą, tai jis yra stalas, ar ne? O sukūriau santykius, tai kur? Kur kas yra tiesa? Jie turi datą gimimo, lyg vat, čia tada prasidėjo, turi sukaktis kažkokias, bet realiai santykis kiekvieną kartą. Kai mes esam kartu, mes esam santykiai. Mes išsiskiriam, mes nebesam santykiai. Mes rašomės, mes vėl esam santykiai. Mes turim tik tai... Tam tikrus momentus laikė ir erdvėje, kada mes esam santykyje. Santykiai nėra, santykiai yra fikcija, santykiai tokie kaip. Nu, čia nėra kažkokio daikto santykiai. Taip, taip. Ir kadangi mes sukūrėm ir atrodo, kad jau va, sukūrėm tos santykius, nu, tai jau nieko nebereikia daryti. Ir akivaizdu, kad tai nėra tiesa. Bet ir ta kita pusė, kur sako, kad santykiai yra sunkus darbas, aš irgi nesutinku. Darbas sunkus yra su savim, o santykiai tada jau savaime gaunasi, ten labai daug jų kurt nereikia. Tai čia, ta, žinai, viena priežastis instinktyvi. Kita priežastis yra būtent tai, ką tu minėjai, tai yra išmoktos programos iš vaikystės, tai, ką mes matėm savo aplinkoj, retas, kuris matėm mes konstruktyvius arba kokybiškus arba įkvepiančius santykius. O kas yra konstruktyvus ir įkvepiantis santykiai? Aš išskirčiau, ties konstruktyvumą išskirčiau vieną labai paprastą savybę. Jeigu, vat ir žiūrovams, jeigu turit draugų arba draugių, priklausomai, kas žiūrit, su kuriais draugaujat ilgiau nei 7 metus, nu, ilgą laiko tarpą, bet jie nėra giminės jūsų, ne pusbroliai, ne mamos, ne tėčiai, ne vaikai, bet, nu, ta prasme, platoniškai draugai draugės, ar ne? Tai aš du dalykus galiu atspėti apie tos žmonės standartiškai. Vienas dalykas, jūs nežeminat jų, antras dalykas, jie nežemina jūs. Jeigu taip įvyksta, jūs atsiprašot. Pagarba. Aš labiau linkęs tą vadinti lygiai vertiškumu, kada mes neaukštinam savęs, nekeliam savęs virš kito žmogaus ir nežeminam savęs lyginant su kitu žmogumu. Trumpuoju, net per kelius metus gali trukti tokie santykiai ir po to jie pradeda irti, nes tai yra lėtinė problema santykių. Ilgalaikiam santykiu, nesvarbu, jis yra romantiškas, platoniškas, reikalingas lygiavertiškumas, kad mes vienas kito nežemintumėm, kad mes galėtumėm bendrauti lygiaverčiai vienas su kitu. Tas nebūtinai galioja santykiams, kurie yra iš kraujo ryšio, iš santukos, nes tada mes galim ilgus metus kankintis dėl vaikų, dėl dar kažko ir neturėti lygiaverčio ryšio ir nu, kankintis. Tai konstruktyvumas, mano galva, yra lygiavertiškumas, gebėjimas, nu, tu įvardinai pagarba, ar ne, tai vienas kito nemenkinimas. Ir tai yra labai nelengva padaryti. O tu va dabar įvardinai laikotarpius. Dažnai sako, yra tos, žinai, krizės. Ar iš vis egzistuoja kažkokie tai va, santykių, ilgalaikių santykių etapai, kuriems turėtume būti pasiruošę? Sklando dažnai ten visur mitai, 3 metų, 7 metų, 10 metų, lyg tai būtų, žinai, pagal grafiką. Yra tokia 7 metų, 3 mėnesių, nėra tokia, bet yra kažkokie etapai. Yra etapai, kurie svarbus.
Tai pirmas etapas yra įsimylėjimo. Kiek jis gali trukti, tas įsimylėjimo etapas? Nuo kelių dienų iki trijų, net ir daugiau metų, jeigu tai yra... Wow. Nuo ko priklauso, labai ryškiai matosi, kai su porom bendrauja, jeigu yra nuotoliniai santykiai, gali labai ilgai trukti. Jeigu yra slapti santykiai, gali labai ilgai trukti. Jeigu tai yra su, nu, su kažkuo romanas kažkoks sukurtas, kur tu negali viešai rodyti, tai tau visą laiką negana atrodo. Nu, ten ir būna, kad ir dar daugiau trunka. Bet iš principo, kas su įsimylėjimo etapu yra blogai, tai kad pasakos, filmai, dainos, eilėrašiai ir visa fikcija, kur yra sukurta, yra įtikinus mus, kad įsimylėjimas gali trukti amžinai. Nu, pagalvok, taip. Filmuose mes pamatom ir ilgai, ir laimingai jie gyveno. Yra net filmų, kur vat, įsimylė ir po to susitinka po 20 metų ir vis dar įsimylėja ir iki gyvenimo galo būna įsimylėja. Ir tai yra fikcija. Mokslas tai jau seniai yra paneigęs, kad nu, tai yra tam tikros biocheminės medžiagos, kurios išsiskiria, emocinis prisirišimas, hormonai, kurie mus valdo tuo metu. Ir mes tuo metu lengviau galim priimti skirtumus vienas kito. Tai yra skirta, kad daugintumėmės nu, biologiškai. Bet kadangi mes esam ne vien jau biologinės tokios instinktyvios būtybės, bet ir sąmoningos, tai tuo metu mes galim išmokti, pradėti mokytis, bent jau priiminėti vienas kito skirtumus apie santykius. Domėtis ir galų gale, tada mes jau galim nu, pereiti į tą kitą etapą iš įsimylėjimo, suprasdami, kas vyksta. Aš, kol tu neperėjai prie antro etapo, noriu paklausti, vat hipotetiškai. Filmai tikrai išmokė to, kad meilė gali būti amžina ir susitikus ir po 20 Taip. Metų, kaip tu sakai, žmonės dar vis įsimylėja. Na, įsivaizduokime, pora buvo kartu, dėl kažkokių tai ten dalykų, galbūt nesusipratimo išsiskyrė. Ar reiškia, kad realiam gyvenime tokiai porai po 2-3 metų vėl susitikus jau durys uždarytos? Ne. Ar tai gali vis dėlto vėl virsti kažkuo tai? Aš tik tave pataisysiu. Jeigu filmuose rodytų, kad meilė yra, gali būti amžina, tai aš sutikčiau. Bet jie rodo, kad įsimylėjimas gali būti amžinas. Okay. Ir tarp įsimylėjimo ir meilės yra bendras šaknis, bet daugiau Skirtumas. Ten daug bendro labai ir nėra. Nes įsimylėjimas yra instinktyvi reakcija, kada drugeliai pilve skraido, kada, kada tu būni neobjektyvus. Tu iš principo žiūri antrą pusę ir tau atrodo, jinai tobula. Ir tas etapas jis praeina. Ir tie, kas yra patyrę, nors kažkiek metų santykiuose, puikiai žino, kad praeina. Po to, wait. Kas čia dabar? Taip, kaip aš dabar atsidūriau su šituo žmogum gyvenime, taip, taip. Ne, kai buvo tobulas ir dabar nebėra tobulas. Taip. Tai... Vat tas įsimylėjimas, jis, nu, aš esu nepatogus šitais klausimais ir kartais ant manęs pyksta žmonės, kad aš sakau, bet aš stiprus realistas esu. Šitas įsimylėjimas praeis visiems. O bet nėra, kad stipriausias įsimylėjimas būna tada, kai susidedama su narcistais. Nes pas narcistus yra tas toksai braižas, jog jie užliuliuoja savo partnerį. Aš galvoju, kad jie ilgiau gali pratempti. Taip, jie taip užliuliuoja savo partnerį iki tos tobulybės, ypač vyrai narcistai, ir tada moteris jau sukelia tokius lūkesčius, kad jinai yra su mega tobulu vyru, ir jisai, kai gauna, ko jis nori, jisai krenta į dugną, ir jam jau viskas yra... Nu, reikia suprasti, žinai, narcistinis sutrikimas, jisai turi savo spektrą. Jis nėra taip, kad, žinai, yra narcistas arba nėra narcistas. Nu, mes visi turim narcistizmą kažkiek. Ir klausimas kiek, ir kaip jis pasireiškia, ten yra įvairių tų formų, grandiozinis, ir tas toks paslėptas labiau, bet... Pati esmė vis dėlto yra, kad jeigu sąmoningai narcisistinį sutrikimą turintis žmogus veikia, tai jisai moka patikti, moka, jeigu dar blogesnį paimkim psichopatinį sutrikimą, tai ten dar labiau moka patikti, visiškai nėra emocijų, tu gali... tie žmonės gali meluoti, sakau, tu netu, tie žmonės gali visiškai meluoti ir ten... Ir taip, tas įsimylėjimo periodas galbūt gali būti kažkiek ištemtas, bet nu, tada jau perinam į toksiškus santykius, ten ta atskira tema, kur jau... Ir aš ne visai kompetentingas jomis kalbėti, aš sakau, aš nesu psichologas, aš tik tai labiau iš patirties kalbu. Ar labiau ant manęs pyksta žmonės, kad kažkai Instagram'e kalbu apie santykius, sako, o tu neįspėjai vis, kad būna ir toksiškų santykių, arba ten tokių atvejų, iš kurių reikia trauktis. Jo, nes dažniausiai, kai aš kalbu apie ilgalaikius santykius ir apie strategijas, aš kalbu apie į tokį nu, vidutinį spektrą patenkančius žmonės. Daugumos. Jo, ir tada jiems gali padėti. Jeigu mes įmam visiškai kraštutinius atvejus, taip, juose ta informacija yra naudinga, bet jinai jau nebegelbėja. Jeigu ten yra smurtas, jeigu ten yra narcisistiniai, psichopatiniai sutrikimai, jeigu...
Bet kokie kraštutinumai, jie reikalauja individualių kompetencijų sprendžiant tos klausimus ir įsivertinant. Tai. Ok, na tai keliavom to iš įsimylėjimo? Nu, iš įsimylėjimo mes keliaujam į tą rožinio kinių nusėmimą. Mhm. Ir... Tai praėjo ten kelios dienos arba trys metai ir staiga, o-o. Ir tada po truputį pradeda viskas nukristi tie rožiniai kiniai, mes pradedam matyti realybę, mes pradedam matyti minusus kito žmogaus. Nes reik suprasti, visi mes turim privalumų ir trūkumų. Mūsų vertinimų ir kito žmogaus vertinimų. Ir net ne vienodas tas vertinimas. Ir kas vienam privalumas, kitam gali būti trūkumas ir atvirkščiai. Bet esmė ta, kad jeigu mes žiūrim į savo partnerį, tai mes savo vertinimu įsivizdavom į tobulą įsimylėjimo periodą. Jeigu tai ne pirmas įsimylėjimas, tai greičiausiai ne tobulą, bet labiau gerą nei blogą bent jau, nu, labiau vertingą. Ir kažkurio metu pradam matyti, kad tų blogų savybių irgi yra visa aibė, nu, mūsų vertinimų blogų. Ir kažkaip mums su jom reikia pradėti išmokti gyventi. Bet reikia suprasti, kad ir iš kitos pusės tuo pačiu metu, arba kartais ne tuo pačiu metu, net anksčiau arba vėliau, antra pusė irgi pradeda matyti mūsų minusus jos vertinimu. Ir čia prasideda tas idealaus paveikslo žlugimas, aš jį vadinu, esu radęs gražų tokį pavadinimą. Nes pradžiai būna idealus paveikslas, mes gyvensim ilgai ir laimingai. Šiaip pusė aš porų skiriasi, iš likusių pusę susituokus didžioji dalis nelaimingų, bet mum taip nenutiks. Žinai. Tai yra, čia kaip per karantiną. Jo, tai čia tas, per pirmo karantino pasijokė visi, kad ko čia visi skiriasi, o per antrą karantiną statistika dar labiau padidėjo. Taip, nu, nes atrodo, bus idealus paveikslas mūsų. Ir jisai žlunga, ir idealus paveikslo žlugimo mechanika yra ta pati daugelį porų. Mes lėtinių problemų, kurios buvo santykiuose, nesprendėm, nes tuo metu buvom įsimylėję ir galvojom, kad viskas pas mus bus kitaip, arba bėgom vengiantų, nes kol dar yra pradžia, tai lengva pabėgti, ir po to jos susikaupia ir nu, jos pareina visų pajėgumų. O tai gal gali kažkokių konkrečių pavyzdžių papasakoti, kokie tai būna vat, tokie vat, red flagai, kurie atsiranda, aišku, kurie sutvarkomi, žinai, bet žmonės kartais jų nemato, dėl jų pyksta, susipyksta, taigi skiriasi, nors galėtų iš tikrųjų paimti ir susitvarkyti visą tai, nes jeigu prieš tai viskas buvo gerai tris metus. Klausimas, ar buvo gerai? Toks labai slidus, žinai. Vėl, iš karto atskirkim narcisinius sutrikimus, smurto šeimoje, dar visokios tos kraštutinumus, nes... Po defaultų bendra masė. Bet jeigu tokiam, mat, vidutinį. Bendram vidutiniam pasiskirstime, tai aš manyčiau, kad beveik visos, jeigu ne visos, problemos yra išsprendžiamos. Aš dažniau... Stipriau tikiu, negu kad klientai gali išspręsti savo klausimus, nei jie patys tiki. Todėl, kad aš esu matęs, kaip jie išsisprendžia. O jiems atrodo, kad nu, tai yra viskas. Čia yra pabaiga, ten buvo neištikimybė, buvo tas, buvo nas. Ir visa tai yra išsprendžiama. Ko aš negaliu padaryti, iš juos išspręsti ir įdėti tiek pastangų. O pastangų gali reikėti labai daug. Ir aš nes visą laiką, mano pirmi klausimai būna, kiek tu žmogau esi pasiryžęs skirti dėmesio laiko, spręsti savo poros klausimus. Išsaugoti šitą žmogų savo gyvenime. Ne visai išsaugoti, kiek išmokti kurti santykius. Čia labai svarbus klausimas. Kiek tu esi pasiryžęs mokytis kurti santykius, nepriklausomai nuo to, ar antra pusė stengsis ar ne? Aha, ok. Nes kiek, kiek įdėti pačiam savo darbo, netgi jeigu antra pusė to grįžtamo darbo neįdės, ar taip. Ne? Nes čia yra problema, nes jeigu sako, aš atkūrinėsiu santykius, aš stengsiuos juos spręsti, su sąlyga, kad antra pusė irgi stengsis. Ir, o kiek tu turi kontrolės, kad antra pusė stengsis? Labai įdomu. Reiškias, santykiai yra apie tai, kiek mes norime netlyginti, neįdėti darbo ir juos kurti. Ne visai. padypinsim. Ok. Esmė yra, ar aš moku kurti santykius ar ne. Jeigu mano santykiai per pirmus trejus metus griuvo, jie gali būti, kad griuvo dėl to, kad aš nuo pat pradžių turėjau tam tikrus elgesio modelius, kurie buvo įdingi. Pavyzdžiui, užaugau šeimoje, kuriuose visiškai nieks nemokėjo brėžti ribų ir aš nemoku brėžti ribų ir patekau į santykius, kuriuose aš pataikauju, o antra pusė yra nuolatos sprendimo viršuje, tai pavadinsiu visą laiką, ima sprendimo viršų. Ir tai yra nelygiai vertiški santykiai, tai yra lėtinė problema, kuri tikrai pasireikš ateityje stipriam audrom, taip pavadinkime, ten iššūkiais, problemomis. Ir jeigu aš noriu mokytis kurti santykius, tai aš
turiu mokytis išbrėžti ribas. Nepriklausomai nuo to, ar antra pusė stengsis ar ne. Nes net jeigu šitie santykiai iširs. Tai eina apie mane kalba. Eina kalba apie mane, kad aš, jeigu aš nueisiu į kitus santykius, vėl pataikaudama ir nebrėšiu ribų, bus ta pati problema. Mhm. Jeigu aš ateinu į santykius būdamas stipriai, egocentriškas, priešingas elgesio modelis, ir atsibūdau kažkuriam taške, kad nu, aš esu nuolatos jaučiuosi pervargus, nes visi galai ant manęs yra, aš viską, už viską sprendimus turiu priiminėti, tai panašu, kad aš esu pasiėmęs galios poziciją santykius, ar ne, Ir kad gal man reikia išmokti atidavinėti dalį tos atsakomybės, o gal ir ribas brėžti lygiai taip pat nemoku. Tai vėl, ar išliksiu su šito žmogum santykiuose ar ne, nėra taip svarbu. Tai eina kalba apie mano gebėjimą kurti santykius, romantiškus santykius. Ir kas yra įdomu, kad jeigu žmogus išmoksta kurti santykius, dažnu atveju nebereikia ir poros problemų spręsti, nes jos savaime pradeda spręstis. Nėra garantijos. Gali būti, kad ir žinai, ta pora ir pasibaigs. Ir aš šitoj vietoj, žinai, dažnai jaučiuosi nesuprastas, nes aš kai su klientais bandau kalbėti, ar ten Instagram'e bandau kalbėti, visą laiką galvoju, sako, Arnas visą laiką nori išsaugot santoką. Ne, aš noriu išsaugot santyki, kad išmoktų kur santykius. Ir, nu, pavyzdžiui, tas pats pavyzdys su Ukraina, Rusija ne, ir pora. Poroje gyventi tokiuose skirtumuose gali būti, kad yra per sudėtinga. Nebent taptų apolitiškais visiškai ir gal tai nekreiptų nu, dėmesio. Arba išmokti priimti vienas kitą įmanoma, bet tiesiog labai sudėtinga. Bet pavyzdžiui, jeigu neišeina, nu, jeigu tai yra nuolatinė kova, išsiskyrus išmokti nemenkinti antros pusės ir surasti bendrą kalbą dėl vaikų auklėjimo, dėl kitų įmanoma. Tai, žinai, kur problema yra, žmonės sako, tai aš neišina kurti man santokos, man šitas žmogus netinka, aš išsiskirsiu, baigsis problemos. Nu, jeigu mes turim vaikų, tai nieks nesibaigs. Toliau bendrausim ilgai ir laimingai. Tai santykis tai tęsiasi. Tai ką išsprendė? Tai tik tai pablogini. Sako, man nepatinka, kad mano vyras rėkia ant vaikų. Nu, sako, tai išsiskirsi, tai kuo tada pasikeis? Kai jisai savaitį pasims, nematysi, kad rėkia, tai čia... Tai išėjai kitą kambarį tada, nu, ką žinau, tai prasme, jeigu čia sprendimas. Nu, čia jokau, čia ironizuoju, bet pati esmė, kad mes turim išmokti kurti santykį, priimti kito žmogaus skirtumus, priimti kito žmogaus auklėjimo skirtumus ir tokiu būdu spręsti, žinai. Nu, tai vat, čia tas idealus paveikslo užlugimas ir yra tas momentas, kada mes pradedam matyti tas lėtinės problemas, savo elgesio modelius atsineštus, tarp kitko, kaip ir aš atsinešiu vat, iš šeimos. Ir labai įdomu, kai mes su Dovile buvom toj krizei, aš labai aiškiai pradėjau suvokti, kad aš užaugau išsiskyrusiu iš šeimoj, aš nesu matęs, kaip atrodo normalių santykių, net pavadinčiau, net kažkokių santykių vyro elgesys šeimoje. Ir ką tuo metu darėjai? Bet dar palauk, dar Dovilė yra iš santokos, kurioje buvo smurtas šeimoje, nėra mačius, kaip atrodo normalios šeimos moters elgesys. Mes turim elgesio modelius kažkokius keistus, iškraipytus ir mes įsivaizduojam, kad jie yra normalūs, nes kai mes augom, mes nematom nieko kito. Nu taip. Ir jeigu jie nenormalūs, jeigu jie labai skausmingi, tada mes ieškom kur, televizoriui, susirinom serialuose, ten irgi yra iliuzija. Ir mes ateinam į santykius ir mes su tais elgesio modeliais pabandysim sukurti dabar. Dar ne šeimą. Dar ne šeimą, jo. Nu tai pagalvok, kiek absurdiškai tai skamba. O tai kaip gauti to įkvėpimo, supranti, priimti tą sprendimą, keisti tai, nes, nu, aš dabar suprantu, kad tai yra labai, labai daug darbo. Ir kaip... Bet matai, darbas yra... Čia yra esmė. Darbas tai yra ne su antra pusė. Ne su savim. Be abejo, su savim. O klausimas... Ir kaip identifikuoti tą dalyką pradiniai stadijai? Kad iš vis pradėti tą darbą su savim? Tai aš labai lengvai galiu identifikuoti. Jeigu turi santykius, tai reikia dirbti su savim. Iš karto. Net nekvestionuoti. Jeigu planuoji. Kaip žmonės manęs nemėgs po šito podcast'o. Ką dirbti? Taigi normaliai viską vakare grįžtų. Viskas gerai buvo. Nesaproto valgyt padaryta, aš pinigų atnešiau. Nu. Viskas gerai. Po to vieną dieną bam, noriu skirtis. Ir tada vyras, kaip, iš kur čia? Staigmena. Bet tiesa, kad moteris metai, du metai, kartais ir trys metai iki skirybų jau būna
beveik priėmusio sprendimą ir ties tuo sprendimu dirba. Ir vyrai. Ir vyrai, ne? Bet, o... Paskutinė stadija yra nesudarinamumo istorija, taip vadinama. Tai yra, mes pradedam kurpti, priklauso nuo mūsų gebėjimų, kiek mes stipriai esam nesuderinami, tam, kad savai tikintumėm, kad mums jau reikia, ypač jeigu žmogus yra, nu, ne, ten psichopatinis, kažkoks sveikos psichologijos, tai jisai bando savai įtikinti, kad čia yra teisingas sprendimas. Jis rašo, rašo ir man, ieško visur šaltiniuose įrodymų, kad jiems nepakeliui. Mhm. Ir kai jau suranda pakankamai įrodymų, kad jiems nepakeliui, pakankamai patvirtinimo, tada sako, jau viskas skiriuos. Tie, kurie yra ryštingesni, greičiau prieina prie to sprendimo ir gali užtrukti ten ir... Tai išeina, kad ten metus du ieško tik patvirtinimo. Jo, aš pats pusmetį ieškojau. O kodėl tada iš karto apie tai nepradėti? Prieš pasakydama doviliai, kad noriu skirtis. Bet kodėl tada to nesakyti iš karto, o tą pusmetį temti ir realiai tai kankinti kitą žmogų, nes jam tai bus staigmena? Nes tu bijai, nes tu galvoji, kad tai yra neteisingas sprendimas. Tai yra psichologiškai normalus procesas. Mes nesam tikri. Kada tu, žinai, pagalvok, kada mes 100% esam tikri kažką nuspręsdami? Tada, kai mes būnam apakinti. O kai mes jau esam nebeapakinti, jau idealus paveikslas žlugo. Nu, tada mes nebebūnam tikri, nežinau, nes blogai ir skiriant, nu, įsivaizduok, jeigu pora turi ypač vaikų, skiriantis bus blogai, liekant kartu yra blogai. Ir aš nežinau, ką daryti. Net jeigu nėra vaikų, ten mūsų dvilių atveju nebuvo vaikų, bet vis tiek nu, tas skirybos yra identiteto žlugimas, yra daug krūva bėdų. Bet, nu, žmonės kažkaip turi iš to sprendimo išeiti su kažkokiu kiekiu užtikrintumą, nu, tai vat ieško tų įrodymų. Ir aš atsimenu, sakiau apie to 2%, kur mes jas kreipiam. Tai mes pradėm jas kreipti, ieškodami atsakymų, kodėl mums nu, nelemta būti kartu. Mes visą tuos 2 metus galvojam apie skirybas, tai automatiškai kenčia santykiai dar labiau. Jo, tai jie jau ten dažniausiai jau būna kenčia. Nukentėję, bet ar gali tai identifikuoti partneris, partnerė, tai pastebėti, nes būna, kad sako, kaip iš giedro dangaus. Nu, tai... Žiūrėk, grįžkim prie to klausimo, kur sakiau, kad nekes manęs žmonės. Jokau, jis nekes, bet nu, jis ir tokis provokacinis yra. Kai mes ateinam į santykius, tai dažniausiai mes norim, kad būtų geriau. Aš irgi atėjau santykius norėtumas, kad būtų saugiau, nu, numeris vienas. Nu tai taip, jeigu, klausyk, aš vienas, man jau gerai, jeigu dabar... Vėliuosi į santykius ir tik po gyvenimas pablogės, ką man tie santykiai. Tai noriusi, kad būtų geriau, ar ne? Ir mes norim, nu, bet saugumo, nuotykio, ten, palaikymo, pagarbos, dar, nu, kažkas, kad būtų geriau, kad mums čia suteiktų antra pusė, ar ne? Bet jeigu norim, kad suteiktų, tai antra pusė turi duoti. Antra pusė greičiausiai irgi iš mūsų nori, kad mes suteiktumėm, tai mes turim duoti nuolatos. Ir čia mes turim problemą, nes santykiuose realiai yra būti sudėtingiau, nei būti nesantykiuose. Santykiuose nėra lengviau būti, nėra geriau būti, nėra... Nu, ten kažkuriais klausimais gali būti, ten finansiškai saugiau iki ten skirybą, mato pasidaro priešingą. Ir kas gaunasi, kad santykiai yra procesas, kuris mus ugdo. Ir aš čia mėgstu tokį palyginimą pasakyti, kad, nu, įsivaizduok, žaidi žaidimą kokį nors ir praeini pirmą lygį, lengva viskas, ne? Antrą kartinį pirmą lygį. Nu, praėjai pasidžiavai, koks fainas, kaip čia man fainai. Trečią kartinį tą pirmą lygį atsibodo, va čia jau stovi, viskas. Ką tu darysi? Nu, kažkaip reikia eiti į antrą lygį, ne? Eini į antrą lygį ir ten būna sunkiau. Tai santykiai yra va to klausimu, sunkiau nei būti vienam. Ten yra tikrai daugiau kompleksikos visos. Ir tas kompleksiškumas yra mus ugdantis. Ir kai mes einam žaidime ir susiduriam su žaidimo ten bosu kokiu, kurį ten reikia nugalėti, ar ne? Mes nesakom, ai, nesamoningas žaidimas, bosą sukūrė, galėtų būti viskas labai lengva. Nes mes suprantam, kad į žaidimą mes atėjom, nu, iš principo ugdyti. Ir vat čia yra prasmė, su kuria mes atinam ten žaidimą ir prasmė, su kuria mes atinam santykius. Ir čia ta pati bėda filmų eilėraščių pasako, kad mes atinam, kad mus užpildys kažkokiam trapusė, kad mums kažką suteiks nieko. Neįmanoma, kad antra pusė be pastangų mūsų teiktų. Be pastangų antra pusė mums gali suteikti vienintelį dalyką. Žinai ką? Augimą. Mhm. Tai yra suteikti sudėtingas situacijas, nu, va, tu labai puikiai žinai. Jeigu nori auginti jėgą, turi kelti svorius. Nu, turi būti sunku, tiesa? Taip. Jeigu nori išminties, reikia spręsti problemas.
Tu negali gauti išminties, man duokit išminties šiek tiek. Aš vat, noriu būti išminties. Tau reikia problemų. Jeigu nori turėti daugiau emocinės brandos, tau reikia iššūkių santykiuose. Nu, santykiuose šiuo atveju yra romantiškos, ar ne? Ir dar toliau, tęsiant lygiai tas pats, turėti vaikų yra ženkliai kompleksiškiau, nei neturėti vaikų. Ir vėl tai yra kitas lygmo. Tik kas vyksta, mes žaidime, tai einam pirmas lygis, antras lygis, nu ten suprogramuota, kad mes neperšūktumėm iš karto į ketvirtą lygį. O gyvenime mes netyčiai iš karto, vaikai, žmona ar ten vaikai, vyras, ketvirtas lygis, pirmo dar nemokam. Mhm. Ir mes bandom ten kažkaip iš to išlipti. Good point, taip. Tai viskas prasideda nuo savęs. Taip, mes turim išmokti su savim, pačiai pradžiai dėl to sakiau, kad pauzė tarp santykių yra gerai, nes mes išmoktam su savim. Kokia yra pauzė gera tarp santykių? Bent metai. Kadangi žmonės, kurie išeina iš santykių ir ypač turi ko priklausomybę, tą vadiname, kad labai buvo priklausomi nuo santykių, tai yra ko priklausomybė nuo santykių, tai priklauso, kai tu būni laimingas, jeigu antra pusė laiminga. Ir tada, nu, čia grubiai labai sutrumpai taip apibūdinau, bet tada tu išėjęs iš santykių, iš karto nori įeiti kažkokius kitus santykius, kur kažką kitą padarytum laimingu ir nu, tokiu būdu save kompensuotum. Tai tokiam žmogui, kai bandai sakyti, kad metus darytų pertrauką, būna per sunku, tai jis sako bent pusmetį. Bet jeigu pusmetį ištveria, dažniausiai pat ir metus ištveria. Mhm. Ir tada paaiškėjo, kad jo, sako. Ką reiškia būt be santykių metus laiko? Nežinau, aš nebuvau. Rimtai. Nu, bet kai tu sakai, kad pabūt be santykių bent metus laiko, tai čia nedeitint, nevaikščiuti pasimatymus, neturėti jokio seksualinio kontakto, neturėti, ta prasme, kas tai yra, nes nu, retas, kuris tai sugebėtų daryti. Nepasirašyti ant ilgalaikio santykio tuo laikotarpio. Ten dabartiniai kultūrai kažkokie nuotykiai kažką stipriai pakeis, tai nemanau. Tik tai aišku yra didelis pavojus ant kompensacinio to mechanizmo užsikabinti ir panerti tuos santykius, nes staiga įsimylėjimas įsijungt gali ir iš karto, žinai. Tai, iš to tai, žinai, one night stand'o, žiūrėk, jau yra įkrenti į santykius. Aš nesu, žinai, iš tos ryties ekspertas vėl, bet aš ką daryčiau arba bent jau patarčiau, tai up front įspėti, žinai, ta, su kuo pradedi bendrauti. Mhm. Man užstrigo tavo ta frazė, kad įsimylėjimas ir meilė yra visai du skirtingi dalykai. Taip. Tai kada ta meilė jau tada prasideda? Mes turėjom įsimylėjimą, tada rožiniai kiniai nukrito, prasidėjo konfliktai, tai kaip ta meilė gimsta? Tai apie konfliktus priminėjai. Aš taip ir neatsijau kažkaip nukrypėm nuo tos temos. Sakai, ar gali pavyzdžių pasakyti, kokie, žinai, tie konfliktai būna ir kaip. Tai aš galvoju, kad mes neteisingai dažnu atveju įvertinam, nes labai aštrus būna konfliktai kartais, kada labai stipriai rėkia viens ant kito, arba labai ten užsisklendžia, verkia ašaras ir mums atrodo, kad tai yra labai stiprus konfliktai, bet kartais jie nutinka dėl instinktyvų priežasčių. Kažkas kažkur skubėjo, kažkas jautė grėsmę ir nu, išsiplės negaliu dabar apie instinktus, bet jeigu jie nutinka dėl išorinių priežasčių instinktyvių, tai yra kažkam kažkoks mailas atėjo, ten, kad atleidžia iš darbo ar ten darbe kažkokie sunkumai, sunkesnis periodas, tai nėra labai reikšmingi konfliktai. O kartais yra labai tylus konfliktai, kurie lyg ir yra toleruojami toje poroje, bet jie rodo, kad ateity bus milžiniškų problemų. Ir aš, pavyzdžiui, stebėdamas poras, po tiek metų labai dažnai matau, kai nueini į bendrų kokių pažįstamų susirinkimą, ir ten yra naujos poros, kurias aš kaip ir galiu stebėti. Tai, aš tik tai neprisiemu tos rolės šito kažkokio čia konsultanto ir aš nu, tiesiog stebiu ir sako, kodėl tu nesakėjai? Nu tai ką, aš ateisiu, sakysiu, pas jūs poroj bus problemų. Tai mane kaltinas padarė, kad jūs išsiskirsit. Tris metus gyvenom, problemų nėra, tie Arnas sako, bus problemų. Bet jums liko metai. Bet nu, tas labai ryškiai matosi ten viešas poras stebint kai kurias, kur tu žinai, kad nu, vat ten yra sunku, žinai. Ir nu, čia aš galiu kelis tik pasakyti, bet pagrindas yra susijęs su menkinimu vienas kitu. Jeigu yra lėtinis vienas kito menkinimas, lėtinis tai yra toks, kur paslėptas. Lyg, pavyzdžiui, ateini ir draugų poroj, vienas iš poros, kita prie draugų nuolatos vis pašiepia. Ir žinau, kad santykiuose yra milžiniškų problemų, nepaisant to, ar apie jas kalbama ar nekalbama yra. Nes jeigu, nu, įsivaizduok, jeigu tave pašiepia nuolatos, tai tu jauti neteisybės jausmą. Kad tu jausdamas nuolatinę neteisybės jausmą neatkeršysi, neatsimsi atgal sąmoningai ir ne, nėra šansų.
tu tikrai kažkur keršysi. Surasi laiką ir erdvę, kada tu keršysi atgal. Jeigu keršysi atgal, antra pusė vienareikšmiškai už neteisybės jausmą, keršysi atgal. Per kur dažniausiai keršyje vyrai ir per kur dažniausiai keršyje moteris? Tai klasika. Moteris per seksą. Pinigai seksas, jo. Vyrai per pinigus. Bet dabar ir apsikeitusi būna parų, žinai. Šiais laikais visai būna. Jeigu yra šeimoje vaikų ir jeigu nėra ten galios persvaros didelės kažkokios, tai laikas yra vienas iš tokių labai stiprių keršto elementų, kur, pavyzdžiui, vienas turi teisę šeimoje nuspręsti, kur ir kada bus, nes dirba, o kitas žmogus būna su vaikais ir jisai kiekvieną kartą turi atsiklausti. Ir tai yra nu, toks nesąmoningas menkinimas. Nu, tos lėtinės problemas, sakau, jos iš šono žiūrint, kartais net netrodo kaip problemas. Ten, pavyzdžiui, poroje vienas žmogus sako, taigi aš nuolatos jai duodu pinigų. Kai tik paprašo, aš duodu. Ir čia atrodo, skamba kaip, nu, tai labai koks fainas, kad duoda, ar ne? Bet įsiklausyk į žodžius. Kai tik paprašo, aš duodu. Tai reiškia, aš esu galios pozicijoje ir šalia manęs yra žmogus, kuris nu, manęs turi prašyti. Come on. Kas vyksta arba ten, kalbant apie namus ten, arba apie dar kažką, čia sako, čia mano, o ne jūsų. Nu, ta prasme. Ir tai yra tokie, žinai, kai aš kalbuosiu žmonėm, aš dažniausiai klausau, ką pasako netyčia, nutyli, nes tai yra svarbesnė informacija, nei tai, ką bando deklaruoti. Nesąmoningi tokie dalykai. Jo, nes jie pasireiškia taip, žinai, tiesiogiai. Tai vat, tam idealaus paveikslo griūtyje žmonės pradeda matyti, kad fuck, čia galima keiktis, jeigu užpipins. Mane menkino šitiek metų, ar ten šitiek laiko, ir aš nieko nedariau. Ir man kažkaip reikia dabar kažką keisti, nežinau ką keisti, nežinau kaip keisti, ir kažkur būna va, tas taškas. Tai mano atveju buvo tas taškas su Davilio, kada mes gyvenom ir abu buvom nelaimingi, ir mano gyvenime atsirado susirvėjimo objektas, ir aš galvoju, o ne, aš nedarysiu taip kaip mano tėvas, nes mano ten tėvas lakstė per panas ir išsiskyrė, žinai, aš galvoju, aš pirmai išsiskirsiu. Ir po to blakstysiu. Ir tada labai stipriai pakeičiu. Aš mėgstu iš savęs pasijokti šito klausimu, kad labai toli nepabėgau nuo tėvo elgesio modelio. Ir aš tada Davilį pasakyti, skiriamės. Ir ten prasidėjo visas. Ir tada galvoju, bet aš niekada nesidomėjau santykis. Aš niekada nieko neskaičiau. Ir aš tada prasisinčiau pirmą programą. Ir nuo to prasidėjo mano domėjimas santykis bendrai. Ir po to, kai mes jau ten long story short, žinai, galų gale, sakom, pradėjom abu atsimerkti, kad nieko čia gero mes ne... Sakėm, kad viską išbandėm, nors iš tikrųjų nevelnio nieko mes nebuvom išbandę santykiuose, nes nieko nesupratom apie juos. Tada sakom, nu, pabandom. Ir tada buvo labai sunkus tas gyvenimo etapas ir mes pradėjom ieškoti, nu, gerai, Lietuvoje čia neradom ir mes pradėjom važinėti į Ameriką, skridom į po Europą į vairius mokymus ir mes ieškojom atsakymų. Ir kai aš radau atsakymus, aš supratau, kad apie juos labai mažai kas kalba Lietuvoje. Dėl to taip prasidėjo tas mano kalbėjimas apie santykius. Aš manau, kad kalba dažniausiai tie, kurie neturi santykių, patarinėja kitiems. O apie savo santykius šiaip daugelis bijo kalbėti. Nes nepatogus. Yra, matai, net ir mokymų prasme. Tai nėra patogus pardavimui dalykai. Nes, žinai, pardavimui patogiau būtų trys paprasti metodai sukurti ilgai trunkančius laimingus santykius. Tikrai taip. Bet, nu, tokių nėra. O kai sakai, žiūrėk, yra sudėtingų būdų pasiekti tai, kad nebėstumėt vienas kito. Reikės jums kokių metų ir ne vienų sunkiai dirbti ties savim. Jo, ir tai nepasieksit tos euforijos, apie kurią svajojat, nes jinai yra nepasiekiama. Ir tada, ką? Ta prasme, tai ten žada man fantaziją už tik tris dalykai ir jau fantastiškai gyvensiu, o čia reikės iš tikrųjų dirbti. Nu, bet čia va, tas jau įsijungia kritinis mąstymas, žinai, o kas iš tikrųjų gali padėti, o kas tik tai žada. Žinai. Tai va tie dalykai, kurie iš tikrųjų padeda, nėra patogus girdėti. Aš esu klausęs Ošo guru. Taip. Ir jisai yra sakęs, kas yra tikra meilė. Tai yra trys lygiai. Ir trečias lygis yra meilė. Tai pirmas lygis, kuomet poroje vienas yra super susižavėjęs, kitas ne. Nu, tai palyginkime su saulėlydžiu. Atvažiuoja žiūrėti saulėlydžio, pirmas lygis, vienas žiūri į partnerį ir ten tėve, tu man esi svarbiausias, ten taip toliau, o kitas žiūri į saulėlydį ir sako, pažiūrėk į saulėlydį ir tu, ne, tu kaip saulėlydis, ten tu nuostabi ar nuostabus. Antras lygis, kai abu vienas kitų žavėsi, tai iš vis nemato saulėlydžio. Bet kažkada jie pamato saulėlydį ir tada supranta, kad yra platesnis gyvenimas negu vienas su kitu būti ir tada irgi šitą meilę
nesitėsia ilgai. O trečias lygis, kas yra meilė, tai kai abu atsisėda, žiūri saulėlydį ir baigus saulėlydžiui, aptaria tai ir auga kartu. Tai yra, kad abu individualų žmonės turi kažkokius savo augimus ir tuo dalinasi. Ar tame yra tiesos? Nesu girdėjęs šitą apibūdinimą, bet gražus. Man patinka. Nes pirmas yra apie tą nelygią vertiškumą, kai vienas yra galios pozicijoje, kitas yra maždaug stengiasi kažkaip. Taip. Ir tada jūs atsibosto tai. Tai natūral, tad, jeigu yra galios žaidimas santykyje, tai yra laiko klausimas, kada turėsim didelės problemas. O didelės problemas tai kas yra neištikimybė, priklausomybės, kankinimas gyvenimo galo. Nu, antras, kai vienas kitų susižavėja, tai čia rožiniai akiniai. Ir pirmas būna su rožiniais akiniais. Čia, žinai, tiek pirmas, tiek antras gali būti su tais rožiniais akiniais. Dėl to antro aš nesu tikras, ką jis turėjo meni, kai vienas kitų žavisi, nes aš esu iš tokio psichologo girdėjęs labiau, kad, žinai, pirmi 20 metų sunku santykiuose, po to pradeda lengvėti. A, tik tai. tai va, klausiai, kada ta tikra meilė, tai... Įvairių ten yra į 8 etapus, į 11 ten skirsto. Man patinka 3, nes yra lengva prisiminti. Yra pradžiai įsimylėjimo etapas, tie rožiniai akiniai, tada yra idealaus paveikslo grūtis ir tada mes einam link brandžios meilės. Ir kur yra ta brandi meilė? Jeigu taip, vat, žinai, sakytum, jūsų Dovilė pasiekia brandžią meilę, aš sakyčiau, ne, manau, kad mes einam link jos. Aš manau, kad mes judam link jos tik tai nuo, žinai, reiks suprasti, nuo kokio taško mes pradėjom ir kur žinai, nukrito tie rožiniai akiniai, kada mes buvom jau gilioj dobėjai ten išsidraskė ir bandė skirtis ir po neištikimybę ir po visko, žinai, tai toks... Ir... Tai dabar tie, kurie įsivaizduoja, kad tie 2 metus kartu ir jau yra brandžioji meilė, tai tu ką tik sugriovė visas iliuzijas žmonėm ir jie dabar galvoja, pala. Žinai, kaip 2 minutės pažaidus žaidimas, sakyti, kad aš jau įvaldęs visą žaidimą ten... Aš jau galiu eiti į turnyrą. Tai negali, nu kaip, bet tai yra žavus etapas, nes visi etapai jie turi savo žavesio, savo to, žinai, augimo. Ir vat tas gebėjimas priimti kito žmogaus individualumą, tai man, dėl ko sakau, kad man patinka, tai paskutinis etapas man patinka, Ošo, kurį pasakėjai. Tai kad kai poroje mes leidžiam kitam būti tokiam, koks jis yra, nebandydami pakeisti, nebandydami kontroliuoti, nebandydami kažkokį būdų valdyti. Ar galima tai suvokti pačių santykių pradžioje ir išlaikyti tai visą ilgą laiką draugystę? Mes esam gyvuliai, ne tik vyrai, žinai, visuomenį sako, kad vyrai gyvuliai, bet mes visi turim žvėrį savyje ir instinktyvios reakcijos pas mus pasireiškia, kaip mes suvokiam grėsmę arba galimybę. Ir kadangi mes gyvenam tokia visuomenė, kur yra labai daug grėsmių ir galimybių, kad pas mus nepasireikštas žvėriškas pradas, aš nededu jokių iliuzijų. Ta prasme, tikrai pasireikš. Tikrai prarasim savitvardą, tikrai pradėsim ar tenais negražiau kalbėti, ar užsisklęsti, ar nesakyti kai kurių dalykų. Ir tai yra normalus procesas. Ir, žinai, bet turbūt vienas iš dalykų, ko aš sėkiu, tai normalizuoti tos procesus, kad jie yra normalūs, kad kas būna, vat, ir visuomeniai taip yra įprasta, žmogus prarado savitvardą, pradėjo rėkti ir tada ateina su ten draugiam ar su tėvais šneka ir sako, va, atsiskleidė tikrasis jo veidas ar ten jos veidas. Nesąmonė. Nu, tai prasme, visi mes turim šitą veidą savyje, kada jeigu jis pasireikštų, mes nesididžiuotumėm visuomenėje jo. Visi turim. Ir tai nėra, tai yra vienas iš tikrųjų mūsų veidų, geriausio atveju, bet tikrai nėra tikrasis vienintelis mūsų veidas. Ir jeigu mes esam buvę praradę savitvardą, tai akivaizdu, kad tuo metu mes buvom arba žysti, arba pažeminti, arba sugėdinti, arba nu, kažkokioj išlikščioj būsenai, nu, tai yra kažkas mus buvo paveikęs, tai yra kažkokia grėsmė jautėm, kažkokia galimybė jautėm. Tai buvo instinktyvios reakcijos. Tai kadangi jos pasireikš, tai atitinkamai nuo pat pradžių santykių išlaikyti lygiavertiškumą bus sunku, bet ką įmanoma padaryti, tai per daugybę metų pažinti tas instinktyves reakcijas ir pavyzdžiui, kodėl aš taip pakankamai drąsiai sakau, kad aš būsiu su Dovile iki gyvenimo galo, bent jau tiek, kas liečia mano pastangas, todėl kad jinai yra mačius mane nu, mano žemiausiuose taškuose. Jau žemiau turbūt nieks nėra matęs, net abejo ir mama yra mačius. Ne? Ir jinai nėra išsigandus ir jinai yra su manim. Aš esu matęs labai žemuose taškuose. Ir manęs negazina tai. Tai dabar visi tie pasviravimai mūsų,
man jie netrodo baisus. Ir tai nereiškia, nepamatysim vienas kito dar kažkokiam žemesniam taške. Ar išeina, kad konfliktai ir skausmas stiprina ryšį? Be abejo. Tai reiškia, jų išspręsti. Nereikia. Išspręsti, tai reiškia, konfliktų bijot nereikia. Konfliktai yra neišvengiama dalis. Mhm. Mums reikia partnerio, su kuriuo mes norėtumėm konfliktuoti ir gebėtumėm spręsti tai konstruktyviai. Vat kodėl tie ekstremumai visuomenės yra sunkiai veikiami? Dėl kad jie, jeigu bent vienas iš asmenų yra visiškai ekstremalus, kažkurioje dalyje, tam pavyzdžiui, ten pagal kokius personality traits, žinai, išsireitinguoja, kad labai yra agresyvus žmogus, ar ne? Nu, tai gaunasi, kad konflikte jisai ten paleidžia kumščius, ar jinai paleidžia. Nu, tai, nu, neišeina spręsti to konflikto. Nu, tada dėl to yra labai sudėtinga, labai anksti ribas reikia prieš labai. Bet jeigu įmant tą visuomenės vidurinę dalį, nu, ta prasme, normalius, pavadinkim, vidutinius santykius, tai jos yra konfliktai, mes jos sprendžiam, išsprendę mes paaugam, ir mes kitą kartą greičiau išspręsim tos konfliktus. Nes kas pasikeitė? Tai mes nėra taip, kad prieš ten 10 metų su dvėlė konfliktavom, o dabar nebekonfliktuojam. Mes prieš 10 metų konfliktavom ir dabar, ir kai kurios net temos nepasikeitė. Bet pasikeitė laikas, kiek mes laiko anksčiau ten 2 dienas nekalbėdavom vien su kitu ir ten ir dabar 10 minučių užtenka, o kartais net ir kelių minučių grįžti ir atsiprašyti ir gyventi, žinai. O apie emocijas ir racionalumą. Vyriška lytis, jinai tokia racionaliai yra, žinai. Dažnai vyrai bando visą laiką... Ne visada. Ne visada, bet daugumą atveju. Vyrai bando pamokyti, žinai, ateina moteris, pasakojasi, ką nors, jis visą laiką nori paaiškinti, pamokyti, Taip. Duot sprendimą iš karto. Taip. Kaip mes vyrai, žinai, tarpusavį vienas kitam sprendimus duoda, mums tai patinka, mums atrodo, kad ir moteris to patys laukia. Moteris emocingos, jos viską reaguoja su emocija, bet kokia atveju, nu, daugumą jų. Ane? Ir daug... Daug vyrų, aš bent jau kiek bendrauju su pažįstamais, jie šito nesupranta. Ir merginos kartais irgi sako, nu tai aš jam ten aš buvau pagalvojus, aš jam užuomeną daviau, jisai nesuprato. Kaip porom šitam dalyke sutar, gal tu turi aiškių tokių patarimų arba situacijų, kurios yra banalios, bet labai dažnai pasitaikančios. Nu, tarkim, viena iš jų. Moteris pastato vyrui grįžtančiam iš darbo maišą šiukšlių prie durų, Taip. Jisai atsidarė duris, jėjo namo ir viskas. Ir jis sako, šiukšlis išmetė, vyras sako, kokios? Taip. Aš pastačiau, aš nemačiau. Taip. Kaip tu nematei? ir panašiai, žinai. Klasika. Taip, nu vat klasika. Kokios dar yra situacijos, kurios atrodytų klasika banalios, bet dėl jų vyksta šiaip labai daug konfliktų, kurie dažnai virsta nu į didelius dalykus. Bet tai, ką tu mini dabar, yra instinktyvus skirtumai. Jie net nėra asmenybiniai skirtumai. Mhm. Ir dėl to aš taip vis bandžiau stabdyti, kad ne visi vyrai, ne visos moteris, čia priklauso nuo to, kokia instinktė esam. Nes gali būti ir moteris visiškai labai logiškai mąstyti, ir vyras lygiai taip pat labai emocingai gali reaguoti, jeigu jis bus rinkimo instinktuose. Čia yra priklauso nuo instinktyvių reakcijų. Ir mano, žinai... Protui labai padėjo ir aš matau, kad žmonėms padeda, kai jie suvokia priežastis to. Ir dažnai žmonės, žinai, sako, tai, nu ten, pavyzdžiui, vyras, tai, na, negaliu, neįmanoma suprastų moterų, jos ten masto nelogiškai. Tai jeigu tu vertini tik tai pagal tą nedidelę dalį informacijos, kurią tu turi, tai taip, nelogiškai, bet jeigu paimi platesnį kontekstą, viskas sustoja savo vietas. Nu, paimkim situaciją apie logiką ir emocijas ir po to kelis pavyzdžius pasakysiu. Prieš 100 000 metų, kai mes gyvenom medžiotojų rinkėjų visuomeniai, tai yra buvo urviniai vyrai ir urvinės moteris, tai urviniai vyrai išeidavo į medžioklę ir kad ir kaip beskambėtų, atrodo, kad jie buvo fiziškai didesni, stipresni, tai nu, va, dėl to jie eidavo į medžioklę, kad atrodo, kad jie galios pozicijoje buvo. Bet tais laikais, bent jau antropologai teigia, kad visuomenė buvo lygiai vertiškesnė nei yra dabar. Nes užduotis buvo paskirstomas ne pagal tai, kad aš stipresnis ir tu darysi, o pagal tai, kas ką geriau geba daryti tiesiog elementariai. Ir kadangi nu, stipresnis fiziškai didesnis eini medžiot, tavo gyvybė mažai verta, nes nieko tu nesupranti apie žalelės ir uogas, tai varyk medžiot, grįši, tai parneši. Ne? Nu ir išeina medžiot. Ir tam, kad urvinis vyras išeitų medžiot, jo pasirinkimas turėjo būti paremtas logika, o ne emocijomis. Nes tu įsivaizduok, emociškai palikti vaiką, palikti ar ten vaiką vaikus, palikti gentį, palikti šiltą guolį ir išeiti į nežinę, kur tu nežinai ar grįši, emociškai yra beprotiškai sudėtinga. Tu greičiausiai neisi, liksi urve.
Logiškai tu gali išeiti, vaikam reikia valgyti, išeinu, parnešiu, nu, ne par, negrįšiu, tai taip jau buvo sugalvota. Tuo tarpu likę žmonės rinkimo instinktuose, tai yra vaikai, urvinės moteris, jos ir jie eidavo rinkti, rinkti uogų, rinkti gerybių, rinkti žolelių ir taip toliau. Ir jų išgyvenimas priklausė nuo to, ar jie yra grupėje ar ne. Iki šiol žinduoliams yra, kad stiprus žinduoliai, jie nepuola grupių, nes yra per pavojinga. Puola tik atskilusius po vieną. Ir kai tu esi grupėje, tavo išgyvenimas priklauso ne nuo logikos, o nuo emocinių kompetencijų. Ar tavęs neatstumė grupė? Tai yra, ar tu vis dar patinki grupiai? Ar vis dar tave vertina? Ar tu esi mėgstamas grupiai? Ir taip toliau. Ir jeigu tavęs pradeda nemėgti, tu turi gebėti patikti, kad tavęs nepaliktų vieno lauke. Supranti logiką? Ir tai išsivystė, ir visi šitie dalykai yra išlikę iki šių dienų, ir jie pas mus užkoduotis, nežinau, ar smegenys, ar kur, čia jau ne mano kompetencijos, bet mes iš principo jos prilyginam gyvybės ir mirties klausimams. Ir dėl to gaunasi, kad rinkimo instinktuose esantis žmogus sprendimus priiminėja remdamasis emocijomis, nes tai buvo išgyvenimo klausimas, medžioklės instinktuose esantis žmogus priiminėja logiką remdamasis, nes tai yra išgyvenimo klausimas. Ir jie tarpusavyje negali susikalbėti natūraliai. Nes jiem istoriškai nereikėjo kalbėtis. Kai jie išeina medžioti, jiems nereikėjo kalbėtis su tais, kurie yra olo ir atvirkščiai. Nu, tai yra, buvo ženkliai paprastesnis suskirstimas. Dabar viskas yra kiek kitaip, žinai. Ir instinktai nėra pritaikyti 21 amžiui. Ir mes visiškai kitaip reaguojam. Ir nu vienas toks klasikinių, bet juokingų pavyzdžių, kur auditorijos tai visą laiką juokiasi, žinai. Kadangi mes remiamės, būdami medžioklės instinktuose logika, kaip tu sakai, vyrai, nu, jie dažniau būna logikoje, tai vyrui pagyrimas, kad tu pakankamai aprūpini šeimą, yra vienas laukiamiausių pagyrimų, kokio jisai norėtų, kad tu pakankamai aprūpini šeimą. Ir moteris ne visai, nu, dažnu atveju vėl sakysiu, nes ne visas, bet sunkiai gali suvokti, kaip gali toks pagyrimas, kad tu pakankamai aprūpini šeimą, būti labai, nu, vidui reikalingas. Kodėl? Todėl, kad jeigu tu pabandytum moterį, kuri pasipošė į vakarėlį, pasakytų, pakankamai gražiai atrodai, tai įsivaizduoji... į vakarėlį eitumėt atskirai arba neišeitumėt. ir jau ten, ir čia yra instinktyvus skirtumai. Čia nėra, ir čia sako, oi, tu neišauklėtas, čia yra instinktyvus skirtumai. Kodėl? Todėl, kad jai reikia pasakyti, kad tu atrodai gražiausiai. Kodėl? Nes prieš 100,000 metų, vėl grįžkime atgal, rinkimo instinktuose esantis žmogus stengdavosi būti geriausias, gražiausias, nes jeigu reikės gelbėt, gelbės ne ta, kuris pakankamai gerai renka uogas. Kuris geriausias. Tas, kuris geriausiai. Jeigu gelbės, tai ne ta, kuris pakankamai gražiai atrodo, o tas, kuris gražiausiai atrodo. Ne tas, kuris pakankamai gera mama, o ta, kuri yra geriausia mama. Supranti logiką? Ir rinkimo instinktuose tu remiesi emocijomis. Ir tos emocijos turi geležinę logiką, kai mes suprantam kontekstą. O kodėl vyras tada negali priimti komplimento, kad tu esi geriausias vyras pasaulyje? Todėl, kad mes logiškai suprantam, kad tai yra melas. Nes jeigu sako, tu geriausiai aprūpini šeimą, rimtai, tai prasme, žinau žmonių, kurie daugiau už mane uždirba. Draugelis, va, ženkliai daugiau už mane uždirba, jo. Kaip geriausiai. Ne? Aš negaliu priimti tokio komplimento, nes jis yra melas. Nes tai yra netiesa. Man užtenka komplimento, kad tu pakankamai aprūpini šeimą. Ir man tai yra, ir va čia yra skirtumas tarp logikos ir emocijų. Kaip tą suvokti, nes jeigu, tarkim, poroje taip yra, dažnaigi konfliktai vyksta dėl to, kad jie to negirdi, tai dabar džiaugiuosi, kad jie tai išgirs, nes šiaip tose situacijose, tokiose būtinėse, tą dalyką reiktų analizuoti ir iš karto kartais... Bet to neįmanoma išanalizuoti, jeigu tu nežinai, nu, nežinai neturi informacijos, neturi konteksto, tai kaip tu išanalizuosi, aš irgi nežinodavau. Ir aš daugeliu atveju instinktyvius konfliktus nurašydavau kaip labai didelius mūsų sudovilės skirtumus, kai... Kodėl svarbu atskirti instinktyvius skirtumus ir tuos, kurie jau yra sąmoningi? Todėl, kad instinktų mes, nu, bent jau nežinau, būdų pakeisti. Mes negalim pakeisti. Ir, žinai, čia tik tai emocinės brandos klausimas. Nu, mano vaikai, pavyzdžiui, atsikėlė ten iš ryto būna, sako, išjung saulę. Nu, aš, žinai, suprantu jų norą, bet aš neišjungsiu saulės, nes tai yra nepakeičiama. Nu, taip prasme, saulė patekėjo ir jinai nusileis vakare, kaip jau jai norisi, taip indaro, žinai, kaip jau sudėlioti tie gamtos dėsniai. Tai tas pats yra su mūsų instinktais. Nu, tu gali norėti, gali nenorėti, jeigu žmogus yra alkanas, negėręs, nu, vandens turiu menį, ir
pavargęs, nu jis bus piktas. Ir tu daryk, ką nori. Ir ten čia nepriklauso vyras ar moteris, jis bus, nes tai yra instinktai. Tas pats yra ir su va, tais medžioklės rinkimo, su tais skirtingas instinktų rinkiniais. Ir jos pažinti tiesiog reikia. Ir aš... Nu, Grįžtam prie to paties. Prie to paties. Turi santykius, reikia pradėti domėtis, jeigu nori, kad santykiai įvysti. Žiūrėk, pusė santykių išyra. Skirybos. Išlikusių pusės didžioji dalis yra nelaimingi santykiai. Yra labai nedidelis procentas skaičiuojama iki 5% pavykusių santykių. Tai mes esam, žinai, vat, tam žaidime, kur pavyksta 5%. Wow. Ir atrodo, tai, tai kaip čia padaryti? Be pastangų rimtai, ta prasme, aš netyčia man gausis... Loterija. Aš nesu, aš sąmoningai ieškau pavykusių porų. Tai yra porų, kuriam pavyko sukurti. Aš nesu matęs nei vienos poros, kuri nebūtų turėjusi santykių krizės arba kelių krizių. Nesu matęs. Aš esu matęs tokių, kurie turi tokius santykius, bet jie yra išgyvenę vieną arba kelias krizės, išsisprendę klausimus ir per tas krizės įgavę išminties ir gebantį spręsti. Ir dažniausiai krizės jos sukretė ir pradėjo privertę domėtis. Tai tam, kad mes būtumėm pasiruošę krizę ir kad krizė neišardytų mūsų santykių, Tai mes pradėm kurti santykius, mums reikia surasti, mums priimtina būdą mokytis. Ir aš nesakau, ateikit ten į mokymus būtinai ten pas mane ar dar kažkur. Nu, suraskit savo priimtiną būdą. Tie priimtini būdai gali būti vieni ten skaito knygas, kiti mėgsta kažkokius podcastus, kiti galbūt eina į ten bendras keliones, į kažkokius iššūkius ir kartu tokiu būdu sprendžiasi. Nu, kažkokiu būdu suraskit savo priimtiną būdą, kaip... ugdyti savo emocinę brandą tame kelyje santykiuose ir kaip prieis krizės laikotarpis, nu, kad rastumėt, kur atsiremti ir išspręsti. Ir tada jau judėsim link tos brandžios meilės, apie kurią ir ošo tikiuosi, kad apie ją rašė. Tai kiek čia reikia metų, kad patekti į tuos 5%? Nežinau. Į tuos, kurie išlaiko santykius. Na, sakau, kai kurie psichologai atėjo 20 plus metų, Aha. bet... Bet tai kaip graudu klausyk, jeigu taip yra? Ne. O kiek technologijos neigiamai prisidėjo prie to? Ar technologijos iš esmės turi neigiamos įtakos, ar teigiamos įtakos santykiai? Nes aš kažkaip jau užduodamas klausimą, jo, tu tai bandėjai... aš jau taip abejoju pas, žinai, iš to, ką girdžiu, net abejoju sakyti, kad turi teigiamas, nes man atrodo su socialiniu tinklu atsiradimu, su tuo pasirinkimu, su tuo visu fake gyvenimo matymo, iliuzija ir taip toliau, mūsų tik blogina santykius. Ir teigiamas, ir neigiamas suteikia. Nu, pagalvok, tarkim, prieš kažkiek metų susirasti antrą pusę susimečinti, kokiam Tinderį tu neturėjai jokių šansų. Ne? Nu, Dėl šito aš sutinku. Teigiama pusė tai, kad tu gali sutikti tuos žmonės, kurių galbūt niekada nesutiktum. Taip. Ir tai yra to žavioji pusė. Ir tikrai, tikrai mes turėjome laidą prieš tai, kurioje psichologė Genovaitė Petroninė pasakojo apie tai, kaip susirasti ir sukurti, kaip susirasti meilę ir sukurti Tinderio profilį, surasti tikrai meilį. Mhm. Tai visą gidą turim, kviečiam pasižiūrėti. Aš nemačiau, bet, taip, bet, tai, bet pažiūrėkit. Taip, tai, tai tikrai atveria didelės galimybės, bet tuo pačiu... Bet tuo pačiu turi apskritai, žinai, nu, nežinau, kiek čia mes galim dypinti, bet pasaulyje panašu, kad nėra dalykų, kurie būtų sukurti arba kuriuos mes padarytumėm ir kurie turėtų tik neigiamas ir neturėtų teigiamų pasiekmių arba turėtų tik teigiamas ir neturėtų neigiamų pasiekmių. Panašu, kad viskas yra pakankamai pusiausvyroje. Jeigu mes sukuriam kažką teigiamo, tame atsiranda ir neigiamos pasiekmės automatiškai. Tik tai apie jas ne iš karto mes matom. Ir kol nematom, tai gyvenam galvodami, kad čia jau naujas tobulas dalykas sukurtas. Kaip ir santykiai. Mes būnam įsimylėjimą periodę su ta technologija, po to nukrinta rožinė akiniai, pamatom realybę ir po to sugebam įeiti į brandų gyvenimą su ta technologija ir tam tikras apsaugas susidėlioti, kad nedarytumėm išmokti su to Tinderio galų gale profilį sukurti, kad nepritrauktumėm žmonių, kurie nori pasinaudoti mumis ar ten kažkaip kitaip sužaloti. Tai problema didžioji, kurią tikrai ryškiai dabar mato visi su socialiniam medijom, tai yra pasirinkimo kiekis. Pasirinkimo kiekis sukuria stresą žmogui. Milžiniškai. Ir mes nuolatos esam klausime, ar čia jau tas vienintelis ar ta vienintelė. O bus nepopuliarus, bet kuris žmogus, su kuriuo jūs jau
pabendraujat, turit emocinę trauką, turit kažkokį, žinai, ryšį. Ne tas, kur ten vieną pasimatymą buvai, nes tai gal tikrai yra labai daug skirtumų ir nu, ten tikrai bus sunkus labai kelias, bet jau, nu, pabendravai. Gali būti tas, su kurio sukursit brandų ryšį, arba bent jau išmoksit kurti tokį. Mhm. Nu, tai yra per tos iššūkius. Ar tu nori pasakyti, kad realiai mes galime sukurti santykį ir brandžią meilę su... Su bet kuo? Su bet kuo. Taip, jeigu išimsim ekstremumą. Nice. Aš net ir dėl ekstremumų nesu tikras. Gal ir su jais galima tik tai pastangų kiekis yra tiek milžiniškas, kad... Bet tai nereiškia, kad mes galim užtikrinti, kad jie irgi tą patį darys. Nes kai mes augam santykiuose, tai antra pusė būna irgi priversta aukti. Nu, įsivaizduok, jeigu mes buvom... ryškiausiai tie pavyzdžiai, galios disproporcija yra, kada vienas yra galios pozicijoje, kitas yra nuolatos pataikaujantis. Tas pataikaujantis sako, aš nebenoriu būti pataikaujantis, aš noriu lygiai verčio ryšio. Tai mes buvom taip ir aš sako, aš noriu lygiai verčio ryšio ir brėžiu ribas tau. Tai arba tas žmogus sutiks su tuo ir mokysis išbūti lygiai verčiam santykė, kas nėra taip lengva, nes jeigu jis nuolatos buvo galios pozicijoje, dažniausiai jis tokiu būdu saugodavosi nuo savo nepilnavertiškumo, bandydamas kompensuoti jį gale. Ir arba jisai mokysis, arba jisai atsitrauks iš santykio ir ieškos kažkur lengvesnio kelio. Jo, nu, tai, ta prasme, ta pati vidurio amžiaus krizė vyrų. Nu, tai, kodėl vidurio amžiaus krizė vyrai ieško jaunos panelės kažkokios? Atrodo, dėl to, kad gražesnė, jaunesnė oda, ar ten dar kažkas? Ne, todėl, kad su jaunesne panele tu... gali jaustis, kad tu esi galios pozicijoje. Tau yra nu, lengva būti. Dažnu atveju, tai nėra visi atveju, bet dažnu atveju tai yra tiesiog lengvesnis kelias. Tu vėl esi galios pozicijoje, tu vėl valdai santykį ir tau lengva kompensuoti savo visus nepilnavertiškumus, nežinau, pinigais, išmintim, patirtim. Jeigu prakalbam apie tai, ne, ir dažniausiai tada vidurius amžių krizę ir greičiausiai pasirenka tą jaunesnę partnerę, tai reiškia įvyko skirybos. Kaip duoti papildomą šansą? Ar iš viso duoti papildomą šansą? Aišku, tu sakysi duoti papildomą šansą. tu davei ir, nepauk, tau davė papildomą šansą. Ir aš daviau, ir man davė. Ir tau davė, bet jeigu duodi papildomą šansą po skaudžių skirybų arba labai didelių įskaudinimų, ar tai nėra tos mens savivertės kažkoks pažeminimas? Kad davė šansą? Taip. Vat kaip suvokti, kad tai nėra, kad tai nekerta per savivertę, jog tu duodi šansą žmogui pabandyti iš naujo? Tavo, prieikim prie savivertės apibrėžimo. Savivertė yra gebėjimas vertinti save nepriklausomai nuo to, ką kiti masto apie mane, arba kaip kiti vertina mane. Ne? Savivertė, nu, tai yra savęs vertinimas. Tai savivertė nepriklauso nuo to, kiek aš šansų kam daviau ir ar nedaviau, žinai. Čia tik visuomenės akise mes galim, žinai, save matuoti, kaip čia viskas. Bet labai dažnas pagal matuoja, visuomenės akis ir matuojasi savo savivertę. Taip, taip. Kai tu sakai, tu būsi tas, kur sakysi, kad reikia duoti šansą. Aš būsiu tas, kur sakysiu, kad reikia mokytis atkurti santykį su tuo žmogum, nepriklausomai nuo to, kas įvyko. Ar buvo neištikimybė, ar ten kažkur išėjo, ar ne. Nes jeigu, paimkim, čia tik vienas iš pavyzdžių, čia tikrai nėra vienintelis scenarius, kuris įmanomas, jeigu ten klausys žiūrovai, bet jau kadangi analizavom, tai buvo lengva pratesti. Tarkim, moteris yra nuolatos bandant įtikti patikti, vyras yra galios pozicijai, pinigais, ten, nu, imkim klasikinį variantą, vidurio amžiaus krizė, jisai išeina ten susiranda kažkokią kitą jaunesnę ir po to supranta, kad nieko čia geriau nebuvo, čia tik tai buvo iliuzija, ar ne? Ir tarkim, ar duoti antrą šansą, ar neduoti. Tai yra tik vienintelis scenarius, daugybė kitų įmanomų scenarijų. Tai reikia suprasti, kad tam, kad įvyktų šita neištikimybė arba tas pabėgimas, tai santykis jau turėjo būti blogas. O jis blogas buvo todėl, kad ne tik tai šitas buvo nuolatos galios pozicijoje ir žemino, bet ir šitas žmogus nuolatos nebrėžė ribų. Visada yra abipusė atsakomybė. Ir jeigu mes kalbam apie tolimesnį santykį, tai aš esu prieš už
šanso davimą tiesiog dėl to, kad duotum šansą. Nu, maždaug, nieko nekeičiam, ateik, duosiu šansą kitą pabandyti. Nieko nesigaus. Ko mums reikia, tai mums reikia mokytis kurti santykį iš naujo su labai aiškiu apsibrėžimu, kad aš nežinau, ar mum pavyks. Čia nėra šansas, kad tu ateik ir dabar pasitaisysim. Kad, žiūrėk, pabandom, aš nebebūsiu tokiam pačiam santykyje, aš mokau įsibrėžti ribas, aš noriu lygiavertės partnerystės, jeigu tau tinka, bandom kurti santykį. Ir kas yra gerai tokiam santykiui, tai pirmas dalykas, jeigu yra vaikų ir kitų dalykų, tai nu, tiesiog jiems yra labai vertinga, kad jie mato, kad tėvai geba atkurti santykį, jeigu jie, žinai, atkuria. Net jeigu išsiskyrė, jie sugeba atkurti santykį ir nebeėsti vienas kito. Jau yra didžiulis dalykas. Bet antras dalykas, mes pažįstam tą partnerį, pažįstam 10-20 metų. Mes esam matę labai sunkiose akimirkose ir mes iki tokio paties pažinties taškos su kitų žmogų maisim greičiausiai vėl tą patį dešimtmetį. Aš esu girdėjęs įdomią tokią teoriją. Jeigu, pavyzdžiui, santykiai nutrūko Taip. Po ten kažkurio laiko, bet ilgesnių metų. Ir tarkime, žmonės susieina ir, nu, pabandom dar kartą. Ir bando. Ir pabūna pusę metų ir vėl nieko nesigauna. Tai nes bando nuo to taško, kuriam baigia. Nes jeigu žmonės ėjo liniją ir pasuko skirtingais keliais, jie susitinka jau visai dar kitokie žmonės. Ir tada susieiti vėl tam pančio taškė, dėl kurio jie jau išsiskyrė, nu, yra nelogiška. Tai teorija yra tokia, kad grįžti į pačią pradžią ir vyrui vėl pradėti kviesti į pasimatymus, pažinti savo partnerę iš naujo, kokios jisai nepažino ir dirbti tie santykiais nuo pat pradžių, kad jie auktų iš naujo. Aš šiaip sakyčiau, kad būčiau nelinkęs į išvedžiojimus, nes kai sueina du žmonės, yra labai individualus problemų rinkinys, kuris privertė juos išsiskirti. Ir labai aiškiai reikia identifikuoti, kas įvyko. Nu, dėl to aš sakau, aš strategas, aš ne psichologas, aš nebandau išklausyti žmonių, ar ten kaip, žinai, kaip ten kas jaučiasi. Aš strategiškai noriu pasižiūrėti, kokias problemas išskyrė, kas privedė prie tų problemų. Ir jeigu mes pašalinam priežastis, tai yra tikimybė, kad tas problemas išspręsti. Jeigu priežastis yra nepašalintos, tai kad ir ką mes ten bandysim lipdyti, kviesti pasimatymus, nekviesti, ten nieko nesigaus. Gerai, bet vėlgi mes kalbam apie kalbėjimą. Priežastis nebūtinai kalbėjimas. Bet vis tiek, nu, tu turi kažkaip tas priežastis įsiaiškinti. Ar kalbėjimas yra vienas iš dažniausiai naudojamų būdų. Taip. Taip, ir kalbėti apie nepatogius dalykus yra labai sunku. Dažnai tai ir būna priežastis, kodėl nieks neišsisprendžia, nes žmonės nesikalba. Bet visi girdė šitą, kad reikalbėtis. Ir ką besutiktum, ypač dabar, kai jau ten pilna reel su Instagram'e, jau tu čia podcastu ir šitas podcastas, visi, you need to talk. Gerai, tai o kaip atrasti tos drąsos, kalbėti apie nepatogius dalykus? Gal turi, nu, nes gal kažkokių patarimų, nes tikrai labai sunku yra kartais susiimti ir pasakyti partneriui, žiūrėk, ir pakalbėti. Kalbėjimas apie nepatogius dalykus dažniausiai susijęs yra su ribų brėžimu. Tai yra, mes turim, nu, nes nepatogus, tai reiškia, kad mes norim kažkokio pokyčio greičiausiai. Ne? Ir reikia suprasti, kad jeigu mes tų ribų nebrėžiam, tai nėra taip, kad mes išvengiam to klausimo. Mes tiesiog nuolatos jaučiam kažkokį nepasitenkinimą, kuris išsiverčia po to mūsų rėkimu, kontrolę, dar kažkokiais elgesio modelis. Ir taip ar taip greuna santykius. Tai nekalbėjimas šiaip greuna santykius, žinai. Ir tada iš karto pultimti apie tas ribas kalbėti, irgi yra problema. Vat norėjau sakyti, nes taip iš karto ateisiu, žiūrėk, dabar nuo šiol taip. Ja, ir ar čia reikia nubrėžti taip ribą, ar kompromiso ieškoti? Tai pirmiausia, nu, ką aš darau su žmonėmis, kurie aš matau, kad, pavyzdžiui, nekalba ir nebrėžia ribų. Nu, tai yra, tai greičiausiai jie turi kažkokią baimę kalbėti apie tas ribas. Tai pradėti mokytis nuo mažų žingsnelių. Nu, angliškai tas geras žodis baby steps yra. Tai yra, pasiemi ribą, kuri yra paprastesnė, ne ta, kur nelabai nepatogi,
ir apie ją pradedi mokytis, kalbėtis su antra pusė. Kad išmoktumėm mechaniką, kaip viskas vyksta. Kad suprastumėm, kad kai kalbam apie ribas, sukelsim antros pusės pasipriešinimą ir nepasitenkinimą. Ir tai yra normalu. Nes apie ribas kalbėdamas, jeigu tu kalbė apie ribas ir nesukeli nepasitenkinimą, tai tu apie ribas nekalbėjai greičiausiai. Mhm. O tiesiog bandai kažkaip išlaviruoti. Kokie tai būtų baby stepsai, pavyzdžiui? Pavyzdžiui? Nu, kas galėtų... nu, klasika. Tikrai turės auditorijoje šitų bėdų, nes du iš trijų dabar atėjo pas mane turi šitą bėdą. Sako, noriu pasikalbėti su antra pusė, kad neskrolina telefone. Ir problema, nes neišeina. Sako, tu pasakok ir pasiėmės telefoną. Žinai, ar pasiėmusi telefoną. Ir aš kai... girdžiu, ašgi girdžiu. Taip, taip, aš viską girdžiu. Va, galiu pakartot. Taip. Aš viską girdėjau, tu pasakai. Ir tuo metu, žinai, dar net garsiai įsijungia, būna ten tik to, kad, žinai, skrolina. Ir kaip nubrėžti ribą? Tai pirmas dalykas, mes turim turėti komunikacijos fazę, mes turim iškomunikuoti, kad man yra nepriimtina, bet ta riba negali būti. Tu niekada su manim negali turėti telefono ir ten skrolinti, nors pats irgi skrolinti. Nu, taip, nu nesąmonė. Tam, tai pavyzdžiui, riba gali būti labai aiški, kad aš norėčiau, kad tu neskrolintum telefone, kai mes kalbam rimtom temom, pavyzdžiui, apie vaikų auklėjimą. Nu, ten iš darželio ar ten iš mokyklos parėjo ten kažkokią informaciją ir aš noriu pakalbėti. Ir tai reiškia, kad aš iki šiol nekreipdau dėmesio, bet aš dabar netęsiu pokalbio, jeigu aš matysiu, kad tu skrolini telefone. Nu, tai iškomunikuoji tą iš anksto. Tuo metu, kai abu esat, čia labai svarbus faktorius, ramus, kada abu esat išsimiegoję, pailsėjat. Ir čia yra problema, nes kai kurios poros turi daug lėtinių problemų ir jie niekada neturi tokių pokalbių, kurie yra sąmoningi, kada abu yra ramus. Ir tada mes neturim net fazės, kada galim iškomunikuoti. Nu, bet surengdam, tarkim, momentą, kada maksimaliai ramus ir laimingi, kokie galim būti. Iškomunikuojam. Ir tada ateina momentas, kada aš turiu pakalbėti apie vaikų auklėjimą, kažką ten iš darželio prasinišu kokią informaciją ir man reikia pasakyti. Ir man reikia pasakyti antrai pusėj, kad neskrolintų tuo metu. Aš neturiu tos problemos su Davilė, bet imsiu ją kaip pavyzdį, žinai. Ir aš matau, kad, tarkim, antra pusė, va, Davilė skrolino telefone ir man reikia pakalbėti. Tai kaip ribos brėžimas skamba? Matau, kad dar turi reikalų telefone, ar galim pakalbėti apie vaikų auklėjimą, ar dar turi pasibaigti telefone ten, ar nori dar pasėdėti. Ir antra pusė gali sakyti, tai kalbė, ką aš girdžiu. Ne? Nu, tai pakartoju, aš sakiau, kad aš nekalbėsiu, ir, bet tai neprivalo būti piktas reikalas, tai neprivalo būti, kad baig dabar, aš taigi sakiau, kad apie vaikus turim. Tai gali būti sakyti, grįšim prie šito pokalbio, tada, kai neskrolinsi. Ir tiesiog ribos užbrėžimas reiškia, kad aš nepradėsiu pokalbio, kol tu skrolinsi. Ir nu, jeigu matom, kad niekaip neišeina, o tema jau artėja link ribos, kada mums reikia pakalbėti, tai kitą kartą grįžčiau apie tai pakalbėti. Štai ta blogoja technologijų pusė, ką tik taip, viena iš jų. Ji neegzistuoja, taip. Ir galų galėtų, ir mokaisi ant tokio paprasto dalyko. Tik, okay. Kokie dar paprasti šiaip labai tai įdomo? Kai kam tai nebus paprasta, kai kam tai bus labai jautru emociškai, ir tai negali būti laikoma tada paprastų sprendimų, nu, ta prasme, paprasta riba. Reikia išsirinkti savo paprastą ribą, ir, nu, tokiais būdais ir patrūkti. Arnai, labai įdomu, dar kokį nors praktinį patarimą, tikrai. Nes aš manau, kad daugelis atpažins save ir net nesupranta, kad pas juos taip yra. Jie dėl to pergyvena, dėl to stresuoja, dėl to konfliktuoja, bet jie to neišfiltruoja, kad tai yra ta priežastis. Aš manau, tokie dalykai labai, labai aiškiai parodys. Bet žiūrėk, tu sakai, dar tokių paprastų, bet tie paprasti, jie nieko nesprendžia. Tai yra tik mokymosi pradžia. Okei, okay, aš suprantu, bet čia yra, žinai, kaip, baby steps. Tai, baby steps, kaip slidinėti, išmoksti ant ten tų nuožulnių, tokių, ne nuožulnių, kaip šitų horizontalių beveik trasų ir tik po to jau lipiant. Tai vat pokalbiai apie sudėtingas temas, apie finansus, apie seksą, apie vaikų auklėjimą, yra jau juoda trasa. Mhm. Ten, aš taip prilyginu, ta prasme, mes ten lipam jau, mes turim suprasti apie save, apie antrą pusę, kad mes ten galėtum. Ir aišku, ten irgi paslysim, griūsim. Ir normalu, ant juodos trasos užlipęs pirmą kartą, kad griūsi. Aišku, normalu. Nu, nieko tokio, svarbu, nesuslaužiai. Suslaužiai, tai nu, irgi susigydai. Kaip anksti lipti juodą trasą su ribų apibrėžimo santykiuose? Žinai, kiekviena situacija labai individuali ir kai kuriuose santykiuose yra tiek pažengę, kad vos išmokęs tave ten slidžių, mes jau einam ant juodų trasų, nes yra... Nu, visur red flagai dega, kad jau yra blogai santykios ir jau reikia brėžti tas ribas. O jeigu žmonės pakankamai anksti, vat, neturėdami dar bėdų, pradeda spręsti savo santykių klausimus, tai yra mokytis, tai jiems ant tų juodų trasų gali būti, kad reikės lipti tik tai dar kada nors ateity, nes ne, šiaip iš principo daugelis klausimų nėra tokie jau nepatogus. Pakankamai ramiai galima apie juos kalbėti ir brėžti tas ribas.
Bet yra, tu, žinai, yra tokie ryštingi sprendimai, kurie santykiuose yra super reikalingi. Pavyzdžiui, bendras poros finansų valdymas, koks jis turėtų būti. Apie laiką vienas kito, kaip mes vienas kitą išleidžiame, jeigu ten yra vaikų poroje, kaip mes sugebam transliuoti, nes lygiai vertiškumas. Apskritai, netgi bendras sprendimas, ar aš noriu lygiai verčio partnerio savo gyvenime, kartais nebūna, žinai, akivaizdus. Atrodo akivaizdu, bet po to paaiškėjo, kad nevelnio neakivaizdu, nes vienas tai nori būti lygiai verčio, kitas nenori lygiai verčio partnerio, nori to, kurį galėtų kontroliuoti. Ir noras kontroliuotis nėra susijęs su tuo, kad ans blogas žmogus ir dėl to nori kontroliuoti. Jisai bijo, nes kontrolė yra mechanizmas, kuriuo mes galim kažkokiu būdu apsisaugoti. Jeigu aš kontroliuoju, tai manęs nesužeis. Taip mums atrodo, realybė yra kitaip, vis dėlto sužydžia po to. Tu vaikus palėtėjai ir aš dabar galvoju, kaip su tų vaikų auklėjimo santykiuose, nes labai paliekim tuos pačius filmus, dabar pastebėjau filmuose labai dažna tokia istorija rodoma blogo tėčio, kuris užsilaiko darbe, nespėja pasveikinti vaiko su gimtadieniu, Nedalyvauja vaidinime, pamiršta dovaną, tada žmona pasako, kad viskas, aš turiu išvažiuoti pas mamą, pabūt porą savaičių ir pasiema vaiką, išvažiuoja, tas vyras lieka vienas, čia jau maždaug kvepia skirybom. Kaip šitam atveju, nes vyras jaučiasi teisus, nes jisai viską daro dėl šeimos. Dirba viršvalandžius, taip toliau, ir čia taip pasitiko, bosas užlaikė ir aš vat netvykau. Paprojektuokim šitą scenarijų. Klasika. Ir vienas daro viską dėl šeimos, tai yra rūpinasi vaikais, namais, šeima. Ir kitas daro viską dėl šeimos, tik dirbu, stengiuosi, va, kad jūs galėtumėt savo leisti. Ir nėra supratimo tarpusavyje, kas ką daro ir kodėl daro. Ir dažniausiai visos tos priežastys kaip pretekstas naudojamas. Labiau, nu, tai yra, kad taigi va, aš dėl šeimos dirbu, bet... Aš pats buvau toj stadijoje, kada aš nenorėdavau grįžti namo. Nenorėdavau grįžti namo. Čia vat prieš tą krizę. Ir tokiu būdu atsirado susižavėjimo objektas, aišku, akira tiek. Nes namuose jaučiuosi negerbiamas, nemylimas, kontrolė nuolatinė. Žinai, sakai, va, paprastų pavyzdžių reikia pasakyti. Labai dažnai šeimose taip įvyksta ir aš Instagram'e pačiai pradžiai sužinojau, po to per mokymus vienus iškėlė labai aktyviai tą problemą, kad šeimos narys slepiasi tualete. Ir tas slėpimas jis pasireiškia tuo, kad sako, kiek tu gali būti tam tualete, ten įeini su tuo telefonu ir ten prabūni 15 minučių ar 20, pradeda skaičiuoti laiką, kiek būna tualete. Ir mano klausimas yra, sako, nes man kelia klausimą, kaip išspręsti, mano klausimas yra kontra klausimas, kaip jūs taip padarėt savo šeimoje, kad reikia slėptis tualete, kad tu galėtum ramiai pabūti. Kaip, nu, wow. kaip sukūrėt jau tokią aplinką, žinai. Nes aš žinau, kaip sukūrė tą vaikai tik gimė, ir aš žinau, kad mamos tą daro. Čia yra kita tema, kad nu, vaikų atsiradimas susijęs su daugybė nemigos naktų ir nu, stengiasi kažkur pabūti bent vienas, kad vaikas nesakytų mama ar ten tėti, tai nu, tada būna slepis. Bet kai vienas kitam taip sugebam padaryti, kad mes jau namuose turim slėptis, tai ką, tai namuose nepatogu, tualete gali 15 minučių pabūti, o darbė gali užtrukti ilgai. Ir tu būni, ir čia nebūtinai vyrai, ir moteris slepiasi darbuose ir nenori grįžti namo. Ir čia susiję yra su santykiais dviejų žmonių. Ir tada mes sakom, ai, tai vat vaikui nenupirko dovanos. Per vaikus mes dažno atveju po to bandom spręstis tos klausimus, bet realybėj tai poros santykė yra dažno atveju pagrindinė problema. O kame čia gali būti problema ir kaip... Su vaikų atsiradimu susijus problema, nes nu, kaip pas mane ateina žmonės, aš mėgstu taip ekstrasensų pabūt, ateina ir sako, mes čia skiriamės, ir sakau, papasako situaciją, tai mes ten turim tokį amžiaus vaikus, turim tą, na. Sakau, tai santykių pagrindinės problemas prasidėjo, kai atsirado vaikai. Rimtai, sako, iš kur žinai. Todėl, kad tai yra vėl kitas lygmuo, sakiau, žaidime. Kitas naujas bosas. Ir jeigu galėjom ignoruoti kažkurias problemas, po tos taiga nebegalim ignoruoti. Ir mes vietoj to, kad kurtum lygiai verti santykį, mes pradedam dar baisiau daryti. Mes vaiko poreikius iškeliam aukščiau nei savo, kas mano galva yra įdinga. Ir, bet čia labai dažnas atvejas. Labai lengva tą daryti, aš turiu vaikų, labai lengva tą daryti. Tikrai labai lengva iškelti vaiko poreikius aukščiau savo.
O kaip, kaip tai sugražinti? Žiūrėk, problema su santykiais pasidaro, nes jeigu aš vaiko poreikius iškeliu aukščiau nei savo, tai kažkieno poreikius uždaroj sistemoje aš turiu nužeminti, tai yra arba savo poreikius, arba antros pusės. Ir jeigu yra dar pora, tai dažniausiai lengviau antros pusės nužeminti. Nes yra... biškai visi savo naudžiai. Nu, tai savo kažkiek. Arba ir savo ir antros pusės nužeminu, kiek žiūrint, kiek iškėliau vaiko poreikius. Nes visur yra, egzistuoja pusiausvyra šiaip uždarose sistemose. Mes negalim, jeigu mes žeminam, jeigu mes aukštinam kažką, tai kažką turim žeminti. Nu, taip, per gal sudėtingą į podcastą įdėti ir išaiškinti visą procesą. Bet gaunasi, kad vyras grįžta namos, juo, žinai, nėra skaitomas, ar ne, arba moteris grįžta namo, su jie nėra skaitomas, nes aš prabuvau su vaiku visą dieną. Tai mes, jeigu... Tu čia tik namie buvai. ko tu užsilaikiai tam darbe? Ir mes, kadangi negebėjom prieš tai spręsti santykių problemų ir užsimerkdavom, tai su vaikais jos tiesiog sudėtingesnės pasidarė, o tu sudėtingesnių dar labiau nemokam spręsti. Ir tam prasideda... Vienas kito menkinimas, kai neturim lygiaverčio santykio, žinai, tokio įsivaizdavimo, tai mes turim suvokti, kad nepriklausom nuo to, kiek mes uždirbam pinigų, mes abu esam verti turėti nuo savo laiko. Nepriklausom nuo to, kiek mes pinigų uždirbam, mes abu verti turėti nuo savų pinigų. Nepriklausom nuo to, kiek mes pinigų uždirbam, mes abu turim teisę jausti taip, kaip jaučiamės. Tam pavyzdžiui, sako, aš pavargus. Nuo ko tu čia pavargai? Ta prasme, kodėl mes nesakom, kai žmogus sako, aš noriu tualetą. Nu, tai nuo ko tu čia nori tualetą, negėriai? Nu, taip nesakom, nes nu, yra nelogiška. Jeigu nori tualetą, reiškia, jau nori. Jau, nu, jau, nes mums tai yra normalu. Jau yra, tai jeigu tu taip jautiesi, pavargus, reiškia, jautiesi, tai. Viskas. Ir tai yra, kad priežasčių, aš nežinau, tai čia mano išminties trūkumas yra, o ne kaltint kitą pusę. Kad... Kaip neiškelti vaiko aukščiau savo partnerio? Partnerės. O čia ne mano kompetencijos, ne? Aš apie vaikų auklėjimą, aš turiu du eksperimentus, pas mane dviniai yra, tai aš turiu dar du eksperimentus ir žiūrim, kas gausis. Okay. Bet nu, savistaba, ką aš žinau, savistaba, aš ir su vaikų atsiradimu nepamiršti, kad partneriui reikia duoti irgi dėmesio, kiek buvo prieš tai, nes kitaip viskas tik turi įsižemin. Matai, jeigu santykiai prieš tai buvo sąmoningi, dažniausiai to klausimo kelti ir nereikia. Jeigu jie nebuvo sąmoningi prieš tai, tai sakymas, kad duok dėmesio tiek, kiek prieš tai, nepagelbės, nes prieš tai dėmesys dažniausiai irgi nebūdavo duodamas, tik būdavo užglaistoma ir pabėgama nuo problemų. Ir dėl to reikia pradėti spręsti santykių klausimus iš esmės, pradėti išmokti vienas kito nebemenkinti, gražinti pusiausvyrą, išmokti atsiprašyti, išmokti brėžti ribas. Pažinti instinktyvės reakcijas, aš čia galiu privardinti. Aš dabar net, man gimė klausimas, žinai, ir kaip apie konfliktų sprendimus kalbėjom, bet aš jau ir žinau tavo atsakymą. Na, jau žinau, kad pasakysi ribų apibrėžimas ir taip toliau. Ką daryti porose, kuomet vienas pasiruošęs yra spręsti kažkokią tai problemą, kalbėtis, bet partneris visą laiką bėga nuo pokalbio. Tik tai pradedi pokalbį, uždaro duris, išeina. Ir visą laiką yra pabėgimas. Ką tokiu atveju, kaip tą žmogų priversti pagaliau konfrontuoti ir kalbėtis? Aš bandžiau tave ir praeitoj vietoj tikslinti, kur tu sakai, kad būtinai reikia kalbėtis, spręsti. Kalbėjimasis yra dažniausiai naudojama ir viena iš efektyvių tokių priemonių. Kitas priemonės pakalbėti. Bet yra ir kitų priemonių. Ir ne visi žmonės yra linkę ir mėgsta kalbėtis. Mhm. Na, tai prasme, tikrai. Rašyti? Vienas iš variantų gali būti rašymas ieškoti būdo, kuris yra priimtinas tam žmogui. Ir reikia suprasti, kad kai kuriems dalykams pokalbių labai daug ir nereikia. Nes, kaip tu sakai, ten, ribų brėžimui, nu, gali būti, kad kitas nenori klausytis, bet nu, tu tiesiog išsakai ribą. Ir mes visi, žinai, kalbam ar nesikalbam, mes turim ribas tam tikras. Pavyzdžiui, daugelis porų tikiuosi, kad turi ribą, kad šeimoje yra nesimušama, ar ne? Nu, kad vienas kito nedaužam. Ir riba tai reiškia, kad nėra taip, kad nu va, šį vakarą nepasisekė. Gal kitą vakarą mažiau skaudės. Nu, tai nėra riba. Riba daugeliu atveju yra nu, taškas bus. Ta prasme, čia yra pabaiga. Čia yra, mes nesitaikstysim su šituo elgesiu. Tai mes turim tas ribas, kad ten nevokti, nemušti, ne dar kažkokiu. Tai ir, bet tik tai tos ribos dažnai atveju yra per arti prisileidus, žinai. Tam, kad mes turėtume tokį, žinai, emocinį stubrą, emocinę savastį, mes turim anksčiau jas brėžti ir išmokti patenkinti savo tam tikrus fiziologinius poreikius, emocinius poreikius patys. Ir jeigu juos patenkinam,
Nu tai ar antra pusė kalbasi ar ne. Tai čia tokia, žinai, dabar tokios... populiariausia trendinė priemonė, nes visi kalba tik apie kalbėjimą. Ok, jeigu yra kalbėjimas, rašymas, kaip suprantu, nu gerai, tarkim, poroje nesikalbama. Na, tai yra nebūtina, kad antra pusė kalbėtų, tu gali pasakyti, tas pats, žinai, kaip vėl paimsiu vaikus. Bet gali neiš... supranti, kas yra neišklausyti. Gali neklausyti. Ir išbėgti, ir tada kam tu kalbi durims uždarytoms, žinai, tai kaip tokiu atveju transliuoti tą savo... Nes matai, kaip mes pasiekėm, kad antra pusė pabėga nuo mūsų? Kaip mes sugebėjom... nelietuviškai pasakysiu, dėsti tą žmogų taip, kad jis bėga nuo mūsų, kai mes tik pradėjom kalbėti. Dažniausiai tai reiškia, kad mes stipriai kontroliuojam, tai reiškia, kad mes bandom valdyti, mes menkinam pokalbių metu ir gal pradžia yra ne ribos brėžimas ir kalbėjimas, o atsiprašymas. O su atsiprašymu irgi reikia padirbėti? O ir nemažai, nes mes atsiprašinėjom ne už tos dalykus, už kurios reikia neatsiprašinėjom, nes jeigu mes atsiprašinėjom už tai, kad brėžiam ribą, tai mes dar labiau ištrinam ribą. Klimstam į nelygiavertiškumą. Mes, o kai atsiprašom ir žmonės sako, tai aš atsiprašau, bet niekaip nesureagavo. O jeigu mes atsiprašom tikėdamėsi, kad sureaguos kažkaip, tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes bandom mainyti atsiprašymą į kažkokį gestą iš antros pusės. Tai jeigu aš atsiprašau, tai aš atsiprašau dėl to, kad taip įvyksta. Žinai, nu, aš turiu daug tokių analogijų, kurios gal padeda suprasti, kad pavyzdžiui, tu eini miške ir matai tarp vielos, ten prie tvoros įsipainiusi gyvūnėlį, laukinį. Ir tu gali jį išgelbėti, ne? Nu, greičiausiai gelbėsi, nes tai yra pagal tavo moralinius principus teisingas elgesys, kurį tu turi padaryti, nes nu, jis yra įkliuvęs į civilizacijos pastus, į vielą įsivėlę. Ir kai tu jį išgelbėsi, tai ko tu tikiesi iš jo atgal? Kad kai pasakoji sustos, pasukvies visus miško gyvūnėlius, padėkos tau, suteiks specialių galių, tai pasakose tai būna, bet realybėje tai jisai gelbė ant tave apdraskys. Ir dar ir po to pabėgs. Ir po to pabėgs, nesakęs nei ačiū. Ir tai yra normalus elgesys, nes tu jį išgelbėjai, nes tau atrodo, kad teisinga tai pasielgti. Turi jaustis gerai dėl to, kad pats nusprendėjai. Dėl to, kad tu taip nusprendėjai padaryti, dėl to, kad tai yra teisingas dalykas padaryti, o ne dėl to, kad iš antros pusės tikiesi specialaus gesto atgal kažkokio, žinai. Ir mes, nu, plačios temos, visur, kad ir kokią pasiemam ten temą, žinai, ten instinktyvės reakcijos, turi 50 valandų įrašęs turinio, žinai, apie instinktyvės reakcijas, ten atsiprašymai, kelias dešimt. Kaip suprantu, ne paskutinis mūsų podcastas. Pakalbėkime apie tokią intimesnę temą, intimumą. Nu, gerai. Ilgalaikiuose santykiuose. Kaip išlaikyti tą intimumą? Kur iš intimesnė, apie seksą? Apie seksą. Nes seksas ir intimumas, nors jūs eina greta, bet jos yra... Apie seksą. Nes dažnu atveju irgi girdima, kad ilgai nebuvo sekso. Tada vyrai tai gyvuliai ieško, išduoda, po to, žinai, negali kentėti, o moteris gi keršyje per seksą ir taip toliau atsiminėja teritorijas. Tai kaip išlaikyti tą... intimumą sekse ir poreikį seksui ilgalaikiuose santykiuose. Aistra, jeigu vat kalbant apie aistrą, dažniausiai, žinai, vat kalbėdami apie seksą, apie tą intimumą, tai kalbėkime apie pradžią apie aistrą, ko dažniausiai žmonės nori mano bent jau matymu. Tai aistra nėra kažkas, kas mums nutinka, nors kartais nutinka, bet aistra yra tai, ką mes galim sukurti. Yra mechaniškai sukuriamas procesas, pavadinčiau, arba reiškinys galbūt, tikslesnis. Ir jisai susideda iš dviejų dedamųjų. Turi būti poliška trauka. Nu, kaip tarp pliuso minuso magnetai yra trauka. Tai čia ne tai, kad vienas blogas, kitas geras turi būti, bet medžioklės ir rinkimo instinktai yra dvi opozicijos, kurios traukia vienas kitą. Ir jeigu mes suprantam, kaip veikia instinktų mechanika, mes galim padidinti šansus arba netgi kartais net užtikrinti, kad gims aistra. Analogiją imčiau, vat, tik tai ne iš tos pusės, kaip gali kai kas suvokti vaivorykštį, bet ne iš vaivorykštės vėliavos pusės, bet iš natūralaus gamtos reiškinio. Tai gamtos reiškinys vaivorykštė yra nu, kartais nutinkantis. Tu eini ir pamatai vaivorykštę gražią, ne? Bet jeigu supranti mechaniką, tu ją gali susikurti bet kada praktiškai. Nes tai yra šviesa,
krintanti per vandens lašelius. Nieko sudėtingo labai. Taip. Ir tada tu ją bet kada gali susikurti. Ar lengva ją susikurti? Nedidelė, labai lengva. Tokio dydžio, kaip gamtoj pamatom, nu reikia didelių labai pastangų. Mhm. Tas pats yra su aistra. Patinka natural... tavo analogija. Patinkam. Man irgi patinka, nes lengva suprasti. Nes gamtoj kaip nutinka aistra, kai nu, būna jin labai didelė ir, ir staiga ir ten... Ar galima tokią pačią susikurti savo santykiuose? Taip, tik reikės pastangų, jau tai ne, nesigaus. Ar galima savaime sukurti mažesnės aistros tokius proveržius etapus? Taip, irgi galima. Bet dažnai santykių pradžioje net nereikia to. Ne, nes tai natūraliai susiformavo vaivorkštė. Klausimas, kiek truks dabar tavo vaivorkštė, žinai. Ir, ir praeina jinai. Kokie būtų patarimai formuoti tai? Tai, nes tai dabar labai tai tema plati yra. Nu, nes tema plati yra. Ir aš ne, žinai, negaliu pasakyti A, nepasakyti B po to, nes gausis per, per sudėtingą. Bet priklauso nuo santykių. Jeigu santykiai yra, net, žiūrėk, net jeigu santykiai yra vienos lyties, tai abu žmonės būna skirtingos instinktuose. Tu gali pastebėti, jeigu yra du vyrai, tai vienas būna labiau, ten sako, moteriškesnis, kitas vyriškesnis, jeigu dvi moteris, viena vyriškesnė, kita moteriškesnė. Tai yra skirtingi, net, dėl to neteisingas tas apibūdimas vyriškesnis, moteriškesnis, tai yra instinktai. Ir jeigu yra pora, tai dažniausiai irgi klasika, vyras bus labiau medžioklės instinktuose, moteris labiau rinkimų instinktuose. Bet net ir šitoje vietoje gali būti switches. Gali būti pasikeitę ir kas aš toks, kad sakyčiau, kad čia yra blogai, jeigu jiems tinka. Ne? Tai viskas priklauso nuo, nuo pačių žmonių, bet jeigu imsim klasiką, kad vyras yra medžioklės instinktuose, tai medžioklės instinktai yra vystomi iššūkiais. Ir rinkimo instinktai... Vyrui reikia iššūkio. Jo, tai reiškia, kad jam reikalinga iššūkiai, kuriuos jis įveikia ir jaučiasi sustiprėjęs, įveikęs, nu, sumedžiojęs, pasportavęs, padaręs kažką, susidūręs su mirtimi, mirtimi tai kabutėse su mirtimi, ten buvo kažkokiam, nežinau, stresu. Kažkokiam strese, ten lenktynėse, dar kažkur buvo, nu, ten, mes driftindom, nu, tai išvažiuoja driftint, atrodo, nu, kokia ten, ten rizika yra minimali, ar ne, šiuolaikinėse automobiliuose, bet, nu, tu būni pabuvęs kažkur, ar ne. Rinkimo instinktai atsiskleidžia tuo tarpu instinktyviam saugume, kada nėra distrakcijų jokių, kada yra žmogus jaučiasi gražus pat savo, kada aplinka yra tvarkinga, kada nėra kažko, ką reikia sutvarkyti, kuo reikia pasirūpinti, vaikai nereikia kitam kambarį ir, ir taip toliau. Nu tai, imam šitos dvi, du komponentus, čia nėra vienintelis būdas, kaip sukurti. Tiesiog, jeigu nori konkretaus pavyzdžio, tai priartinsiu prie konkretaus pavyzdžio. Tai reiškia, kad norint suplanuoti aistrą, mums reikės, kad patektum į aplinką, kurioje viskas būtų tvarkinga, kas, pavyzdžiui, visai lengva padaryti, jeigu yra lėšų galimybių kažkam palikti vaikus, ten išvažiuoti į kokią nors trumpą kelionę, kad ir į kitą miestą, kad ir tam pačiam mieste į viešbutį, kad nu, kažkur, kur yra viskas sutvarkyta, jau pasirūpinta už mus, ar ne? Ir vyras turi turėti kažkokių hobių, veiklų, kuriuose eina realiai medžioti, sportuoti, dar kažką daryti, kur, kur jisai patenka į medžioklės instinktą, kad nu, sužadintų savyje tą, nu, tą pirmykštę jėgą, žinai. Ir mes turim ženkliai didesnį šansą, kad bus aistros kibirkštis. Mhm. O kas vyksta poroj, ką man pasakoja? Žinai, nu, ten mes turim podcastą, kur mums parašo. Ten. Sako, pas mus yra apmiręs seksualinis gyvenimas. O aš taip stengiuosi, stengiuosi viską. Net ir indus būna suplaunu ir kambarius išplaunu. Ir pagalvok, elgesys, kurį daro, yra priešingas tam, kas kuria aistra. Nes aš... išversti į, į instinktų kalbą. Tai reiškia, aš pereinu į rinkimų instinktus netgi kartu, kad gimto aistra negims, nes jūs dabar esat du žmonės rinkimų instinktuose. Mm. Nu, bet taip, dažniausiai vyrai, kurie ten, jo moterį skaudų dažnai vakare galvą. Nuotaikos nėra. Nes, galvoja, nes pavargau per daug darbų, taip, sako. Taip, tai, tai, vat... tai galvoja, nu tai pavargo per daug darbų, galva skauda, blemba, sekso negaunu, nu einu padėsiu, indus suplauti, einu aš tos, tas grindis išplausiu, reiškia darbų sumažėsiu. Aš tu pasakysiu iš moters pusės, ką man moteris pata sako. Sako, blemba, man skauda galva, ten tas vyras nesirūpina namais niekuo ir matau, jau pradeda rūpintis ten šituo, tai jau dar ir sekso norės.
Nu, tai gaunasi, kad jei tai nieks nepasikeitė, darbų kiekis tai nepakito, nes darbų kiekis yra ženkliai didesnis, nei tiesiog indus suplauti. Ir sako, jisai ateina ten susiplovęs tos indus ar indus indaplovę sudėjęs ir jau galvoja, kad jis čia man padėjo. Jis neįsivaizduoja, kiek darbų pas mane yra, vaikais pasirūpinti ir visko kitu. Ir kiek mano tam pidų sąraše ten slepiasi dar, ką aš turiu. Tai indai šimtinis numeris sąraše. Ir dar jam aš turiu matai atsilyginti už tai. Atsilyginti. Nes taip gaunasi, nes tas vyras irgi ateina maždaug atlygio savo pasiūlymą. Barterio. Jo, aš jau dabar čia suplau indus, jau čia... valiuta jau, mano valiuta, indai. Ir žinai, tai yra absurdas, kai aš suprantu, kas vyksta. Tai absurdas ir pačiam žmogui pasidaro, kai jisai įsigilina ir pradeda suprasti, kad, nu, nes tai, apie ką aš kalbu ir mokymas ir ten Instagram ar kažkur... Nu, tai nėra kažkas, kuo reikėtų tikėti ir netikėti. Čia nėra ezoterika. Čia yra, žinai, nu, tu gali pamatyti realybėje, kiekvienoj poroj praktiškai stebėdamas, kas vyksta su tais instinktais. Bet, žinai, imti ir išbandyti tuos dalykus, nu, nėra, žinai, papasakosi vieną va, tokią pikantišką istoriją iš savo gyvenimo. Mes kažkada keliavom į santykių mokymus, tarp kitko, į pas tokią kanadietę į Los Angeles, į Ameriką. Vaikam buvo... pusantrų metukų, man atrodo, artėjo link dviejų metukų, nu, žodžiu, labai maži vaikai buvo. Ir mes keliavom, pasiėmėm auklę, nes kitaip mokymuose negalėtumėm sudalyvauti. Ir Irena su mumis būdavo, nu, jau ten kaip šeimos narys. Ir mes nukeliavom į Los Andželą, išsinomom ten apartamentus, mes dienom išeinam į mokymus, pabūna su vaikais, mes grįžtam vakare. Ir, nu, tai visdok, iškeliavom į Ameriką, tai mes reiškia, kelionės ten dvi paros praktiškai gaunasi, nukeliavom ten pirmą dieną, antrą dieną, trečią dieną, mes esam be seksų. Nu, nes fiziškai nėra laiko erdvės vietos, kur tai galėtų įvykti. Mes ten gyvenam, nu, vaikai, tam pačiam kambarymėje. Nu, taip prasme, nu, ten Los Andželė neįsinomosi, penthouse'o su ten... Neturėjau vieni, kad gyvenat su auklio, su vaikais, nu, kaip bendravote. Nu, taip, nu, ten yra kelių kambarių apartamentai, nu, bet kokiu atveju, nu, ten brangu yra gyventi, nu, reikia, nu, taip prasme, Amerika. Ir ta kelionė, žinai, brangi, ir, nu, ir gerai. Ir mes dalyvavom mokymuose apie santykius. Pas Alison Armstrong. Ir ten kalbam apie viską, ir apie aistrą, ir apie visokius dalykus. Fakin galvoju, mes mokomės, bet mes ir aš jaučiu įtampą viduje kylančią, kad mes, ir aš su Davilio užsiminiau, pakalbėjau, ir nu, sako, bet nu, tai ką mes, nu, tai kur, kaip čia mes, nu, mes nepaugliai, kad ten įtumėm, žinai, kažkur. Ir man tada galvoju, tai palauk, bet mes dalyvavom mokymuose viešbutyje, kurioje mes negyvenom, tik todėl, kad mes esam su vaikais, nu, ir per sudėtinga su vaikais gyventi ir auklėti ten kambariuose, ir per brangu buvo. Bet galvoju, o tai aš galiugi pasimt viešbučio kambarį. Ir mano pirma mintis, Dovilė tai nepritars. Ne, taip, kaip čia dabar? Tu suprojektavai jau pats. Jo. Dar nežinodamas atsakymą. Nu, po, žinai, 10 metų santykius. Jau, žinai. Netoli nuklysti. Ir tada prisimenu, gerai, kas kuria aistrą? Instinktų skirtumai. Ką daro medžioklės instinktą esantis ryštingas vyras? Jam rūpi, ar patiks, ar nepatiks, ne. Nerūpi. Na, aš nuėjau per pertrauką, ištrūkęs, nuėjau į registratūrą, aš sakau, ar turit kambarį, sako, turim, sakau, duokit kambarį, kiek $200, plėm, 200, tiek to, $200, gerai ten, ar 200 šiek ten, dar. Nu, neprisimenu, bet žodžiu buvo, žinai, pat paprasčiausiai kambarį, kokį turėjo. Pasiėmėjau kambarį, ateinu pas Davilę, sakau, žiūrėk, turim kambarį. Jos pirma, durnas, tu sako, kam tu tas kambarys, žinai? Nu, sakau, todėl, kad mes gyvenam be sekso jau kažkiek laiko, žinai. Ir im pradžiai, tai ne, tikrai, nes nuomojam, sakau, jau viskas, jau sumokėta. Sakau, ir čia, ir vėl, labai svarbu, žiūrėk, ką reiškia, jeigu santykiuose prieš tai yra poros finansų valdymas, tai aš sakau, čia nėra mūsų pinigai, čia yra mano pinigai. Mhm. Čia yra, nėra klausimas, ar čia, žinai, tau kainuos, ar nekainuos, tau nieko nekainavo. Mes turim kambarį tiesiog. Tu nori, gali jo nesinaudoti, galim naudotis. Turim kambarį parai. Bet nuo dabar iki rytojaus. Nu, gerai, sako. Ir tai buvo vienas įstringiausių tų intimių akimirkų, pavadinkim čia, kokią aš esu turėjęs. Ir atrodo, jinai yra suplanuota, bet jinai ir pasiremė nu, instinktas iš principo, kad aš ryštingai ėmiausi žingsnių,
jinai buvo saugioje aplinkoje, ten visko yra pasirūpina, ten nėra aplinkų vaikų, ten vaikai nebando pas ją lipti, ropoti, daryti kažko, nereikia jų saugotis, kad jų neprižadintum, ar ten, kad kažkas negirdėtų. Jinai yra saugioje aplinkoje, aš buvau ryštingas, nu, kiek ten to ryšto reikėjo. Ir viskas vyko. Neišsigaskit šitą istoriją, Dovilė žino, kad aš ją galiu pasakoti, mes esam sutarę. Nu, fainai. Iš tikrųjų, dabar žinai, daugelis turbūt ir susimastys, nes visą laiką mane priešingai ir eidavo tos, žinai, geručio valiutos rinktis per kažkokius namų darbus. Bet reik suprast, žinok, jeigu prieš tai santykiai buvo išėsti, jeigu nuomoji kambarį, turi susitaikyti su to, kad galimai ir nereikia kalties versti antrai pusėje, nes antra pusė čia nieko dėta. Galimai išnuomosi kambarį ir nieko nebus. Tai buvo viena iš versijų ir aš galvoju, ar verta dėl to pabandyti? Vert. Man nu, buvo vert. Nu, tą pasitvirtino. Jo, bet ne, man buvo, būtų buvo verta net, jeigu ir tai neįvyktų. Ar yra buvę atveju, kada mes išvažiuojam dviese, kur nors nuo vaikų pabėgti, nu čia porų, kurios turi vaikus, tai puikiai žino, kad norisi kažkur pabėgti, ir nieko nebūna. Yra buvę atveju. Be abejo. Tai yra retesnė atveju, kai santykiai yra tokie, kur jau, žinai, mes kaip ir sutariam ir suprantam ir žinom vienas kito poreikius, tai yra retesnė atveju, bet jie yra įmanomi. Ir jeigu prieš tai ėdėjai vienas kitą, nu, ten 10 metų ir tada, nu va, išgirdau podcast, Arna sakė, kambarį reikia išnuomoti. Išnuomai grįžtų, va, kambarys, varom. Nebūtinai pavyks. Turi būti kažkoks prieš tai visas procesas. Jo, to, tai mes ne? Turim išmokti, jeigu, žinai, jeigu mes žeminom tą antrą pusę ilgą laiką ir po to sakom, jinai manęs negeidžia. Nu, tai pagal logiškai, bet, nu, sakai, vyrai nori logiškai mąstyti. Nu, tai gerai, apeliokime vyrišką auditorijos dalį, kuri logiškai bando mąstyti. Tai jeigu aš menkinu antrą pusę ir jinai mato prieš save skriaudiką, aš įvardinsiu tikrai žodžiais, kuris skriaudžia ją kiekvieną dieną žodžiais, arba mimikom, arba gestais, arba veiksmais kažkokiais. Ir tas skriaudikas nori, kad jo geistų. Kokiu būdu tai moteriai prisiversti tavęs geisti? Mhm. Šiaip šitoje vietoje prisiminiau nesenai matytą filmą su... pamiršau dabar to aktyvus pavardę. Apie ką su filmas? Nicolu Cage'u. Nauja komedija, jodo humoro tokia. Ir tenai įdomus scenarijus apie tai, kad jį visi mato sapnuose. Ir pirmą mato gerai, o po to pamato blogai. Ir va čia labai, žinai, tas puikus pavyzdys, kad jį tik tai matė blogai, bet visi jo jau norėjo atsiriboti, jis tapo priešas. Nes, nu, kaip tu gali toliau bendrauti su žmogum, kuriame tu matai blogį. Taip, bet nėra labai sudėtinga iš to išlipti, nes jeigu mes išmokstam atsiprašyti ir nuoširdžiai iš tikrųjų atsiprašom, kad aš nesijaučiu turėjęs teisę tave menkinti, kad tai buvo mano silpnumo akimirkas, dažniausiai mes to nepadarom, tai santykiai gali sugrįžti. Kaip atleisti? Nes šitoje vietoje kai kurie sako, tai kad jis vėl tą patį darys. Kaip suprasti, kad tas atsiprašymas yra nuoširdus? Kiek laiko reikia duoti, kad tai nesikartotų? Kad tai būtų genin, žinai, toksai vat, tikras nuoširdus atsiprašymas, kurį tikrai verta priimti. Analogiją dar vieną pasakysiu. Įsivaizduok, kad važiuoji automobilį ir pradedi snaus šiek tiek, bet važiuoji su automobiliu, kuris neturi daug naujų technologijų, ne kaip dabar, žinai, kur ten viską ten pats daro. Mhm. Bet, nu, kur pamato, kad prisimergi. Važiuoji automobiliu, pradedi po truputį pavargęs snausti ir po truputį tavo rankas vyra į šoną, automobilis važiuoja po truputį į šoną ir kažkuriam taške tu prabusi. Dažniausiai prabusi, jeigu tai yra greitkelis, ant to rantyto kelkraščio, žinai, kur važiuoji, tai pabundi. Vairas yra pasuktas šoną, aš taip labai sulėtinu vaizdą. Vairas pasuktas šoną, tu važiuoji link griovio ir ką tik pabudai. Ką tu darysi? Greičiausiai vairas suksi į kitą pusę. Tiek, kiek reikia, ar per daug suksi? Greičiausiai per daug. Greičiausiai per daug. Labai gerai žinai. Tu, kad staiga pabudai ir tu suki į kitą pusę, per daug pasukai. Tada bandai sukti atgal ir, nu, hopefully, nu, labai tikimės, ištiesinai vairą galų gale važiuoji tiesiai, ne? Ne toks sėkmingas atvejis per daug pasukai, dar per daug pasukai mašina nusivartė į šoną, nu, nes nesugebėjai ištiesinti vairų. Tai santykiai yra labai panašiai. Mes miegam ir užsnūstam, kad mes vienas kitą menkinam.
ir staiga vieną dieną atsibundam. Plemba, aš kaip menkinau, aš noriu atsiprašyti. Ir antra pusė pajutusi arba pajutęs, kad galų galę manęs atsiprašo, pereina į per didelį reikalavimą, nu, kad dabar, nežinau, tu man dabar turi čia atsiprašęs, tu turi tą padaryti, tu turi aną padaryti. Nu, imkime griežtesnį pavyzdį, buvo neištikimybė ir vienas žmogus sako, nu, aš atsiprašau, aš noriu gražinti santykius. Ir tada antra pusė pradeda ant kalties jausmo statyti praktiškai bet kokį reikalavimą. Nu, ten grįžk tada, daryk tą, daryk aną, nes, nu, nes tai pats prisidirba ir ten pati prisidirba. Mm. Tai dabar jau, ir mes, kas vyksta, buvom į vieną pusę nusukę vairą, ar persukom į kitą pusę vairą ir varom į kitą kelkraštį. Ir, mums, ir tai yra normalu, kad mes persukom per daug, kad kompensuojam, tada mums reikia vėl atsukti į kitą pusę, vėl į kitą ir patruputį išvairuoti tiesiai, kad mes sugebėtumėm nuvažiuoti nu, vat, link santykių. Arba nusivartysim prasme, į vieną kitą pusę. Tai su tuo atsiprašymu, kaip atleisti, mes kai atsiprašom, tai mes ne tam, kad imtų ir atleistų, ar ten iškart įvertintų, kad jau čia vat, tu nuoširdžiai atsiprašai. Santykių inercija yra pakankamai ilga. Inercija tai reiškia, kad jeigu aš dešimtmetį neatsiprašinėjau, tai gali būt, kad iki pusantrų metų netikės, kad aš atsiprašau nuoširdžiai. Ir mums reikia daryti tai, kas mūsų galva yra teisinga, kaip su to gyvūnėliu, kur pasakiau. Ne dėl to, kad antra pusė atleis mums ar neatleis, o dėl to, kad tai yra teisinga atsiprašyti už tai, kad aš žeminu. Teisis dėl savęs. Jo, aš atsiprašau už... kažkokius. Jo, o žinai, ar gali būt, kad antra pusė niekada neatleis? Jo, ar yra būdų, kaip mokytis atleisti? Taip, yra, bet nu, čia vėl žinai, yra įvairios metodikos, mechanikos, yra įvairūs būdai, kurį žmonės mokosi. Tai toks pabaigai. Ar yra atveju, kai yra sveikiau paleisti santykius, o ne mokytis ir kovoti dėl jų? Gal mokytis ne taip pasakyčiau, gal, ne, gal mokytis labai neblogas visą laiką. Rezultatas podcasto, kai jau sakai. Kad... Gal mokytis visą laiką reikia čia, kas be ko, bet kai jau neverta kovoti ir supranti, kad jau geriau mokytis vienam. Taip. Taip, yra. Nu, tai visi ekstremumai mano galva įeitų į tą apibrėžimą. Ir... Matai, jeigu mes gyvendami kartu ir negalim kartais atkurti lygiaverčio santykių, gyvendami atskirai kartais galim. Ir kartais verta paleisti tam, kad galėtumėm sukurti. Dėl to aš kai ateina žmonės, aš nesakau, kad jūs turite būtinai laikytis vienas kito įsikibę. Jeigu ateina pora, kuri sako, mes darysim viską, kad liktumėm kartu, ir ateina kita pora ir sako, mes nežinom, ar liksim kartu, bet mes norim mokytis kurti santykių. Aš šitai daugiau šansų duočiu. Todėl, kad tie, kurie nori žūtbūt likti kartu, jie sukuria atitinkamai grėsmę, kad nepavyks arba galimybę, kad pavyks. Grėsmė galimybė, kuri instinktyvės reakcijas. Instinktyvės reakcijas didina konfliktų kiekį. Ir nu, to paro jie daro vieną, o rezultate gauna kitą. Tai man, žinai, aš, gražiausias atsiliepimas, kokią aš esu sulaukęs, yra ne iš saugusio žmogaus, o iš vaiko. Ir net ne pats aš jį girdėjau, man perpasakoja mama. Ir tas atsiliepimas yra, kai aš neprisimenu, tam vaikui buvo nu, apie 10 metų mano galva. Mhm. Aš galiu klysti, bet su ašarom akysė dėkoja mamai už gimtadienį, kad galėjo pabūti su abiem tėvais ir jie viens kitam nebandė perkasti gerklių. Wow. Šiaip aš kiek tikrai girdžiu, tai čia vaikai visą laiką nori matyti tėvus taikoje. Kodėl? Todėl, kad mes esam dalis vieno, dalis kito. Ir jeigu mama, aš gyvenu, pavyzdžiui, nu, aš gyvenau su mama ir jinai niekino mano ten tėvo savybės. Bet aš esu pusė tėvo. Mhm. Tai ką aš suvokiu, pusė manęs niekina. Tai yra išmokti vienas kitam, net ir išsiskyrus, atkurti santykį, gerbti, neėsti vienas kito. Čia yra mano galvo didžiausia dovana, kurią galim padaryti. Ir aš net ir santykiai, žinai, ta tema užsiemu, nes man atrodo, kad tai yra turbūt daugiausia, ką galiu nuveikti, kad vaikai auktų sveikesnėse šeimose. Nes pats augau aš tokiai, žinai, turinčiai iššūkiu. Wow. Labai, labai turiningas ir pilnas patarimo podcastas. Aš dabar, žinai, sėdžiu ir galvoju čia apibendrinant, tai kaip ir tu sakėjai, žinai, atrodo, nu, klasika pas tave buvo dažnai klasika, bet net ir ta klasika atrodė
kartais, žinai, tokia deep, nes kai kurie žmonės net apie tai nepagalvoja. Čia mes paviršiai pakrapštėm. Taip. Pakrapštėm visas temas paviršim, nes taip. Visur reikia leistis gilyn į tikrasias priežastis. Bet tai jau čia individualiai reikia leistis. Individualiai, taip. Jeigu žmonės tikrai nori kažką tai tvarkyti ir daryti. Taip, tai Arnai, ačiū tau labai. Aš tikiuosi, kad mano žiūrovams patiko ši laida. Jeigu taip, tai būtinai padėkite širdutę komentaruose, parašykite savo nuomonę. Nes jeigu matysim, kad įdomu, tai aš manau, kad Arnas apsilankys ir dar kartą. Jo. Galėsime paliesti ir kitas temas. Arnui patiko, tai nepamirškite uždėti laiko, paspausti, prenumeruoti mygtuką, varpelį ir, aišku, kaip ir minėjau, parašyti komentaruose bent jau širdutę. Tai padės mums aukti. Ačiū jums visiems ir susimatysime jau kitą savaitę. Iki. Iki.